Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Nevark su malkom. Įsigyk patogų dujinį šildymą Saurida Gas. Su InBank turėk dabar, mokėk vėliau. Registruokis nemokamai konsultacijai. Sportas, draugai ir geras maistas. Viskas, ko reikia geram laikui. Mus rasite prekybos centre Akropolis Vilniuje. O'Leary's, didžiausias sporto baras, boulingas ir restoranas. Tu gali žaisti futbolą, tu gali žaisti krepšinį, tenisą. Bokso nieks nežaidžia. Tai nėra žaidimas. Agus backing up Ava. Look at this, to the body and to the head, and then that left hook, and now he's running him down. Sveiki sporto diskusijų gerbėjai, kaip ir kiekvieną pirmadienį sveikiname su jumis iš sporto baro O'Leary's esančio Vilniaus Akropolė. Ervinas Kvitkauskas, Mindaugas Brazys tradiciškai su manimi. Laida tiesioginė, matau jūsų klausimus, užduokite juos irgi pastengsim atsakyti. Na ir tradiciškai irgi turbūt pradėsim, kaip visada, nuo Eurolygos, nuo Žalgirio reikalų. Viena sunkiausių sezono pradžių, turbūt kiek mes atsimename, ne tik pralaimėjimai, bet ir traumos. Na, tai apie viską nuo pradžių, aš kaip visada man patinka po statistiką palandžioti, ieškoti tų priežasčių, tai labiausiai akis krenta Žalgirio taiklumai, dvitaškių taiklumas nesiekia 50%, jeigu būt tikslesniem, tai apie 46,78%, tie herojai pagrindiniai blogų taiklumų, Lanovas 3 iš 15, Kalnietis 3 iš 12, Gifajus 4 iš 15, Kevinau 6 iš 18, taiklumai, kur blogi būtų net tritaškiam. Tai ir noriu dabar geriau krepšinį suprantančio žmogaus paklausti, ar čia yra bloga metimų selekcija, būtent tas strigimas, nežinau, kažkių derinių, kas yra atsispindi tose blogose procentuose, ar yra kažkios kitos, kad tai visi žaidėjai, kurie grįžta į Eurolygą arba grįžta į krepšinį po ilgo pertrauko, kažkios psichologinės bėdos, įtampos net laiko, na, tragiški procentai, negali tokių pozicijų žaidėjai pataikyti kas ketvirtą metimą iš dviejų taškų zonos. Čia viskas turbūt reikia priklauso daugiau nuo to, kaip prieš tave ginasi ir kaip tu susikuri tas persvaras. Ir matėm, kad Žalgiriai yra labai prastai su persvaru susikūrimu, ypač to momentu, kai komandos pradeda viską keistis. Tai jau dabar matėm pasinės dvirungtinės, Olympiakosas tą parodė. Bayernas labai greitai irgi perėjo prieš tos gynybos, galbūt pirmoje pusėje jinai nepasiteisino, bet antroje pusėje tai labai gerai veikė. Ir Žalgiris nesusikūrė normalių situacijų, tokių lengvų metimų be tokios geros gynybos. Ir visi metimai dažniausiai yra kažkokie su kontaktu, su gera gynyba ir tai turbūt įtakoja tą pataikymo procentą, nes nu, tas gaudas, kad tas meistriškumas šiame Žalgirio tikrai nėra pats aukščiausias palyginus su pernai, kai būdavo. Tai aš manau, čia pagrindinė priežastis ir yra tokia. Jojo Lovernas jau pats paskelbė socialiniuose tinkluose, prašė žinutę, kad ryštas operacijai, jisai ten bando kaip ir švelnintą reikalą, minor surgery, maža to operacija, kad ne visam sezonui atsieit, iki sausio galo. Dabar vėl tos kalbos apie naujoką, girdėjom ir Zdovto pasisakymą, kad na, net jie neturi konkretaus plano, ar čia reikia ketvirto ar penkto, sako, štai reikia gero krepšininko tokiu metu. Ir na, reikia pažiūrėti Mareko statistiką, jisai dabar perėmęs tą antro vidurio polėjo vaidmenį, dvi rungtynės, kur jis gauna tas tikras minutės, žaidžia vidutiniškai 12 minučių, pelno 8,5 taško, tuo 8 kamuolius. Vis dar jau minėjau praeitoje laidoje irgi tą statistiką, jeigu skaičiuoti per 40 minučių, kur rodo produktyvumą, Marekas yra pirmas Eurolygoje pagal taškus ir pirmas pagal atkovotus kamuolius ir ten na, su rimta kompanija, jisai tose dešimtukose, Mirotidžius antras ir taip toliau. Kaip tu manai, Ervinai, būtent apie naujoką, ar visgi tikslingiau būtų, na, tas sezonas čia 5 pralaimėjimai dar aišku neuždarytas sezonas, bet ar verta dabar mesti pinigus, atimti vėl iš Mareko tas minutes ir ar bus ta didelė kažkiek tikrai nauda, nes na, matom bent jau skaičiai, tai įspūdingi Mareko. Kalbant apie, vat, dar tavo klausimas toksai kaip sezonas, dar ne, bet iš esmės, iš kitos pusės, tai jau beveik, nes na, 5 pralaimėjimai. Žalgiris, mes ne Efesas. Ir taip, mes ne Efesas, vienas dalykas, kitas dalykas, kad tai nieks dar nepasako, kad tie 5 pralaimėjimai pabaiga yra, šita dvigubo savaitė yra Makabis, yra Efesas,
chaosas, mes čia toliau dar kalbėsim apie tos būsimus varžovus ir panagrinėsim, bet čia labai realu, kad bus 0-7, o 0-7 iš esmės, jeigu mes kalbam apie tuos iškeltus Paulius Motiejūno tikslus patekti į aštuntuką, tai čia jau akivaizdu, kad nebeįmanoma, nuo 0-7 tu nebegali patekti į aštuntuką, ypač būdamas Kauno Žalgiriu, nebent tu turi būdamas ten kokiu 27-7 sezoną pabaigti. Na taip, jeigu esi CSKA ir pasiimi dar porą super aukšto talento žaidėjų, nes tau kažkur tai trūksta, tai galbūt tas yra įmanoma, taip visiškai pakeista kreivė, bet Kauno Žalgiriui tai aš nemanau ir mes žiūrim dabar į komandą, kuri na, visiškai atrodo dar tokia išsibaršius ir aš visiškai sutinku su Mindaugo to pirmais teiginiais, kad na, atrodo, jog pažiūrim visi tie taškai, daugelis tokių taškų po Žalgirio vis tiek yra na, labai reta, net džiaugiamės, kai labai retai būna tos situacijos, kai kamuolys suvaikšto gražiai ir va, turim kažkokį gerą metimą ir sakom, o... Noris pakartojimų žiūrėti, o kokia graži ataka. Nes daug yra iš tikrųjų iš pakartojimų, ten atsimenam su Bayernu, iš esmės tris kėlinius Žalgiris, ypatingai pirmus du gyveno ten iš antro šanso taškų, tų tokių iš energijos ir dar kažko, bet patys metimai, ta selekcija, pačios atakos, labai daug atakų, pažiūrim, vyksta paskutinėmis atakos sekundėmis, bet tai nėra tos atakos, kai būna kai kurie treneriai žaidžia tą žaidimą, ar ne, kad žaistų paskutinėm atako sekundėm ir išeina vis tiek į kažkokį tai protingą tą metimą, o Žalgirio tie tokie metimai, na, tokios labiau kaip pasiseks, labiau iš kažkokių tai tokių jau situacijų iš nepavykusių derinių ir jau lyg tai kažkas tai ten turi sužaisti vienas prieš vieną, bet vat Mindaugas irgi paminėjo, tų tokių vienas prieš vieną iš esmės nelabai ir yra žaidėjų arba na, tie žaidėjai, tai negali būti ketvirtas ar penktas tavo, ar ne, kur ten pelno taškus ir kuria. Nu, ne jie kuria žaidimą, tai turi būti pastavę tie gynėjai, dabar tų gynėjų kaip ir nėra tokių kūrenčių ir iš karto tos problemos. O kalbant, na, Lukas tas, kur gali vienas prieš vieną. Na, taip, bet vis tiek tai nėra kūrėjas, jisai labiau tas, kuris pats savo taškus pasidarys tą situaciją pelnyti. O kalbant apie Laverną, tai čia tokia drama apskritai susidarė ir labai tokia keista. Iš pradžių labai taip gražiai buvo nupieštas tas visas scenarijus, po to žurnalistai ir iš Basket News, ten pora žurnalistų ir Malinauskas, Lukas ir Donatas Urbanas kažkiek pradėjo jau skelbti tą informaciją, kad čia gali būti ir tas blogesnis ar ne scenarijus. Ir iš karto buvo ten paneigimai. Pas Lavernas rašė taip, čia netiesa ir taip toliau. Ir praeina savaitė ir jau pavirsta tiesa. Na, tai man kažkiek tai vėl parodo gal tą visą tokią Žalgirio situaciją, kur mes anksčiau iš tikro tokias informacijas daug anksčiau gaudom ir būdavo viskas pakankamai aiškiai išdėstę. Dabar toks atrodo, kad visas tas sezonas po truputį slysta ir čia irgi kažkokie dar prasideda nukrypimai ir dabar mes vėl praeitais metais neturėjom Garino, kuris buvo vienas iš brangesnių Žalgirio žaidėjų. Šiemet panašu, kad ką reiškia sausio pabaiga. Tai jeigu tu sausio pabaiga dar tik tai sugrįši, normaliai ten judėti. Bet gal jis jau turi meni, kad čia jau gali grįžti sausio pabaiga. Na gerai, tai lieka 10 turų. Tai kas tai būtent, ne sezono pabaiga. Vasario pirmą dieną yra 24 rungtynės, 10 rungtynių lieka. Tai va, tai ką reiškia sezonas nebaigtas. Tai baigtas. Tai Žalgiris sezonas baigsis kovo pabaigoje ar ten balandžio pradžioje, kada baigėsi Eurolygos reguliarus sezonas apie to paštuonę, tačiau svajotinį. Tai gal tu šito link to, kad Žalgiriui gal būtų geresnė išėtis dabar tarti su Laverno agentais ir kažką paskui apie kontrakto nutraukimą? Na, aš nežinau apie nutraukimą, tai čia dabar gal nelabai susitarsi, nes Garino ta situacija buvo kitokia, ar ne? Nes Garino tai tikrai galima buvo nustraukti ir jis pats ten atrodo netgi ėjo, kaip ir buvo tas kalbos. Taip, ten mažindavo, bet Garino atvažiavo, būklė nebuvo aiški, ar ne, po to pasitvirtino blogesnė scenarijus taip toliau. Čia žaidėjas, kuris pas tave žaidė ir bai traumą patyrė būdamas aikštėje, traumą patyrė sužaidęs pas tave jau daugiau nei sezoną, paleisti čia, ne, čia nesąmonė. Gal pridėsiu, kad ta trauma susirūkė nelaimingą pasitikimą, buvo griuvimas ant žemės, nesėkmingas nusileidimas, tai čia tokia žaidybinė situacija, tai nėra tokia kaip Strelnieka, kurį žinojom, kad jisai yra tikrai toks potencialus. Bet Laverno traumų istorija šiaip irgi kiekvienam komandai. Bet be traumų visą sezoną. Tai kaip ir... Bet irgi praleido ten kokias 3-4 savaitės asieną, ar tik irgi nepėtiesis. Tai buvo ten kažkokios rumelis, bet tai čia normalu. Galų gale mes pažiūrėkime ir į minutės, kokias praleidžia aikšteliai, tai daug žaidžia. Pernai apskritai atsimenam tą rotaciją, ar ne, Šilerio ten pagrindiniai žaidėjai ir LKL būdavo drožiami ir ten žaisdavo po daug minučių. Tai čia iš esmės galbūt ir trenerio pernai ten kažkokios problemos, kur ten iškilo gale sezono, mes matėm ir Grigonis paskui jau toks atrodė, jau ant nuleistų padangų pradėjo važiuoti pabaigoje sezono, tai čia labiau vėl į trenerio daržą galbūt tos akmenys reikėtų mes, bet aš
Tai labiau galbūt sutikčiau su ta tema, ką mes jau esam išnagrinėję, kad Žalgiriui dabar reikia labiau kūrėjo. Tas Marekas viską gerai jisai daro, savo minutės jisai išnaudoja tikrai puikiai ir aš manau, kad Bet dabar... Dosto visada, kai girdim, taip jisai lyg ir apie Mareką taip labai rezervuotai stengiasi. Na taip, jis šauniai, bet jis toks, kur sako, na, gali palaikyti tą lygį žaidimą. Treneris be abejo norės atėjęs, jisai aišku nori žaidėjų, jisai aišku nori, kad klubas jam duotų kuo geresnių žaidėjų. Treneris galvoja apie savo karjerą. Treneriui tai iki metų pabaigos pasirašyta sutartis, ar ne? Zdovcas atvažiavo kaip ir gelbėto sezono, o ne tapti tuo tokiu, kad aiva, mes čia laidojam sezoną ir pasiimam trenerį. Tai jeigu tu laidoji sezoną, tai tada nežinau, asistentą reikėjo tada palikti trenerį. Nu tai vat, nežinau, bet dabar toks atrodo, sakau, kažkoks nesusipratimas ir nesišnekėjimas, bet iš trenerio pozicijos aš suprantu, jisai nori kuo geresnių žaidėjų, nori iškovoti pergalių. Bet jis turbūt supranta, kad mes galim realiai gauti vieną, turbūt pagal biudžetą vieną žaidėją, tai ir niekad negirdi iš Dovso, kad mažiuko jam reikėtų, ką dažnai Mindugas mėgsta kartoti, kad Žalgiriui tai yra aktualiau. Aš dabar pakartosiu, aš galvoju, kad kaip būtų su to Geoffrey Lavernu yra, bet ta, kam gynėjai kūrė Žalgiriui, tai yra tikrai nepakankama to ir aš manau, kad jau gynėja gerą įsigijų, jūs turėtum daugiau naudos negu dabar dėl žmogų, nes kas iš to, kad jūs pirksit dėl žmogų, bet iki jo kamuolys neprieis. Nu, tai... Atsiprašau, pertrauksiu, kaip tik turim žiūrovą panašų klausimą, klausė, koks konkrečiai naujokas tiktų, kad pavardėm galėtume pavardinti, kad bent jau tokio tipažo, na nesvarbu, kad žmogus ir kokio reikėtų. Maikas Džinsas, ne? Tokio reikėtų, kur tiesiog stilium, nu, užbaigiančio... Aš, nu, aš turiu apie žaidimą, kur ne apie charakterio savybės, apie na, tai. Žaidimo stilių galbūt. Tai, nors, o iš pigesnių, ką nors panašaus stiliaus? Tai aš manau, taip reikia žiūrėti, galbūt yra kažkokiose lygose, galbūt nuo NBA kažkas atkrito tokio stiliaus žaidėjų, tai faktas, kad... Tai mes patėm ir Bayern'e, turbūt ir Hillardas, ir Woldenas, vat, tiktų turbūt. Kas panašaus, Loidas, jeigu žiūrėjo, kad žaidėm Zenite, tai vat, toks, aišku, Volkupas po Olimpiakos idealiai būtų dabar, tai čia... Na, reikia dar tokį žaidėją, kuris iš tikrųjų reikia dar kalbėti, kad turėtų gerai gintis. Nes dabar gynėjų linijoje mes neturim žaidėjų, kurie gerai ginasi iš esmės. Tai jeigu pasiimsim dar vieną žaidėją, kuris ir blogai gintis... Šiaip skiriasi, tai... kad skaitos gerai besiginantis žaidėjas, ar... Na, jeigu taip jo visą karjerą, žiūrint, tikrai pats geriausias nebuvo, bet tikrai pastangas dėdavo, nu taip galbūt, sakyčiau, vidutinis, gal aukščiau... Biškutė aukščiau negu vidutinis, kaip buvo savo geroj formai. Nėra kaip Lukas, faktas... kur su taikiniu jau eina į aikštę pažymėtų... Luka kad... vėlgi, yra iki išskirti jo judėjimą, kojų, tai viskas yra tvarkoje, bet matėm, kad jį jau net ir per nu, trinkierį per tai minutės per traukėlės, jau jį nelabai skaitosi su jo vadina tokiais nu, negražiais, galbūt tai, bitetais ir... Midžet realiai pavadino neužaugą, ne? Bet įdomu, ar čia rangų kalbo į žydus žodis? Midžet tai vadina tuos labiau neužaugas, o kur žmonės jau turi problemų, ar ne liliputė, ar ne, kaip vadiname, ar ne, turbūt, tai čia labiau į tą turbūt tas vertimas buvo, tai čia koks, truputį negražus buvo. Koks būtų skandalas, jeigu būtų ką nors jis pasakęs apie ten kokį nybau mūsų, kad tą juodą labiau saugotų. Tai na, čia vat, vat tas yra tie dvigubi standartai, bet čia aš sakyčiau, kad toks truputį buvo negražus poskonis, bet mes esam įpratę matyti trinkierį kalbantį ir šiaip dar mačiau komentarai, kad nu, tokie aišku irgi nelabai gražus atgal atšaunantis, bet trinkierį irgi nėra labai ten kažkoks, tai galėtų tada sakyti tas turuliukas, žinai, ten kažkoks tai. Bet gal tada daugiau teisė ir turi moralinį, pats žinodamas, kad nesi... Nežinau, man tai negražu, bet aišku, jisai gal paskui pasitaisė, jau matosi gal net ir pačiam tą emociją tokia, paskui po ten kelių tų žodžių pasakė, ten Lekavičius ten jau prisiminė galbūt, bet iš tikrųjų negražu, bent jau sakyk, small, that small guy kažkaip, tai nu kur tikrai gražiau kažkaip. Greičiausia netikėjo, kad filmuojamas tai mautas. Galbūt, tai, taip. Už šitą jam Lukas atkeršys, kai Miunchene bus rungtynės, manau tikrai jau čia visi matė. Mes beje žiūrovų savo irgi paklausėm klausytų, ar Žalgiriui reikia pastiprinimo, buvo trys opcijos, kad reikia aukso žmogaus, reikia mažo žmogaus ir kad nereikia nieko, tegul žaidžia jauni, tai 50% sako, kad reikia mažiuko, 30% nori jaunimo ir tik 20% norėtų, klausytojų norėtų aukšto ūgio. Prenumeruokit mūsų Dangau kanalą, galėsit irgi dalyvauti apklausose, apie jas mes diskutuojame. Aš dabar dar visų situacijų labai gaila, kad tie jauni yra traumuoti. Stanionis toksai, kuris turėjo tikrai gerą čempionatą su jaunimo, tikrai būtų gavęs savo šansą. Ir kitų, nu, tikrai dabar yra geras, kad tie jauniem kartais reikia tos sėkmės, kad va, kažkas iškristų, kad jie gautų tą savo šansą. Ir va, dabar tu negali to šanso gauti, nes... Bet Stanionis su Luku, tai ten baisus vaizdas būtų gynybai. Ne apie tai, na, kalba, ne, tai apie LKL galbūt labiau, galbūt nu, parodyt, kad tu
gali, kad tu išeitų ir tau užtenka, jau turi užsikabinimui šansą, jau tramplinas tau yra padarytas. Yra. Dėl to paties galėjus ir Paulius Matijonas buvo 15 minučių interviu praeitą savaitę, tai ypač labiau išskyrė Rupštavičius, kur sakė, net nebijoja, kad ir Eurolygoj būtų minučių gavęs. Manau taip. Tai čia na, tiesiog tokios kaip daug nesėkmės sukritė į tą Žalgirį, na, negalim viskas sakyti, kad viskas blogai. Iš esmės dabar taip, trys žaidėjai nežaidė, tarkim, paskutinių rungtynių, tai Lovernas, Mūdė, Strelnikas. Pažiūrėjau, jie vidutiniškai Eurolygoje turi vidurkį 31 taško, Žalgiris Eurolygoje meta 67 taškus, tai nežaidė trys žaidėjai, kurie renka 46 procentus komandos taškų. Bet tai problema, kad mes nežinom, kiek tas Strelnikas apskritai žais šį sezoną. Va čia didžiausia bėda ir mes čia... Neduosiu, tikrai nesumeluosiu, jeigu ką galima atsukti ant tą kasetę, kažkur tai suras, bet tikrai kalbėjom prie sezoną, kad labai su daug raudonų vėliavų yra Strelnikas ir jisai tą jau įrodinėjo nuo pat pradžių, tik atvažiavęs jau ten traumelę, sužaidė vienas rungtynės, ten vėl sugrįžo vėl traumelę, dabar vėl iškritęs, tai mes vėl kalbam, jo, ketvirtą kartą. Šį sezoną ketvirtą atvažiavo po rinktinę su trauma, išsigydė, žaidė trauma. Aš toks dar skeptikas buvau, visi čia traumos, nu tai buvo tos traumos, nereiškia, kad dabar bus, atrodo, taip tos kalbos man keistas būdavo, kaip ne. Nežaidžia, bet dažniausiai jau kai tam amžiui jau po 30, jeigu jau pas tave prasideda tie recidyvai traumų, tai jau yra labai sunku jau su jais. Iš tikro reikia tada žiūrėti ten keist ar nežinau, ten ar mityba ar taip toliau, vat, kaip ir Kalnietis tas pats ar ne, labai pradėjo su svoriu ten žiūrėti ir su mityba žiūrėti ir taip toliau. Ir per tą tikrai dabar mes matom, kiek šiuolaikiniam sporte apskritai investuoja tuos dalykus. Anksčiau taip sportininkai galvodavo ten, ai čia vos ne, mes čia išbėgiojam viską ir taip toliau ir nėra problemų, bet dabar matom, kad jeigu tu nori žaisti jau po 30, ten 33, 34 ir 35, taip toliau, turi labai daug investuoti ir turi galvoti ir jau tie, kas... Alaus jau mažiau parungtynių. Tai čia apie alų galbūt nėra kalba, bet labiau turbūt apskritai tas kasdienis dalykas, ką tu darai, kaip tu elgiesi su savo kūnu ir galų galiai ir tas pats miegas ir taip toliau. Nu, daug niuansų yra, bet mes galim pažiūrėti dabar aukščiausiam tam lygi, kiek yra sportininkų, kurie jau pakėlė tas karteles ir žaidžia kai kurie iki 40, bet mes visi tik tai kalbam, kad oi, čia kažkokie fenomenai, bet ne, ten žmonės įdeda tiesiog labai labai daug darbo ir tiesiog seka. Bet čia net ne vienas, apskritai tas auga sportininkų amžius, tai auga, be abejo, daug daugiau prieinamo. Tai medicina stipresnė, galų gale avalinė, atsiminkim, kaip anksčiau ten žaisdavo su kažkokiais inkariukais, ten, kur jokio paminkštinimo, taip toliau ten trankydavai tas pėdos, o krepšininkų pėdos, tai vis tiek yra didelės ar neplačios ir jos nu, dažnai ten ir stresiniai lūžiai įvairūs ir taip toliau, tai vis tiek yra žmonės aukštesni, kur daug ir krūvė tenka ir svoris didesnis ir taip toliau, tai čia viskas eina į priekį, viskas nuo to susideda, bet faktas, kad vis tiek turi pats labai daug žmogus turi prisižiūrėti ir ypač tam turbūt žemesniam lygiai, kaip pavyzdžiui ten koks Mindaugas Lukauskis, ar ne, dabar tai žaidžia tikrai ne tokiose komandose, kur ten jau, kur, nu, bet kur parūpina, nu neparūpina ten jam kasdien, ar ne, ten kažkokių tai medikamentų ir taip toliau, pats žmogus turi prisižiūrėti aukščiausiose ten organizacijose, gal lengviau tą daryti šiek tiek. Dar turim žmonių klausimų, čia minėjai ir viena apie pergalės, kad sakai, 5 pralaimėjimų kažką, klausė žmogus tokį konkretų skaičių. Ar realu, kad Žalgiris pasiektų 10 pergalių, kaip mano toks, dabar galima čia tokią Žalgirio rybą įsivaizduoti? 10? 10 nemažai yra palyginus. O, tai iš tikrųjų dabar... prieš sezoną neskambėtų kaip nemažai 10 pergalių? Nu, aš spėjau 13, man atrodo, prieš sezoną. O kiek dabar spėtum? 8. Va tas 5 turėjom laimėti, ne? Va tas 5 nelaimėti. Ne, tai aš žiūriu tiesiog, kas bus dar į priekį. Tu kas bus pasveik žaidėjai nusipirkti Maiką Džeimsą. 0-7 bus kitą savaitę, va čia pirmadienį. Atsisėsim, dabar yra 0-5, iki pirmadienį kalbėsim, kad 0-7. Ir vėl žiūrovai klausa, tada jau klaus Archimki rekordą. Va kitas žmogus klausė, irgi Dainius klausė, būtų įdomu, jei jų mus ponais pavadino gražiai, ačiū. Pasakytume savo nuomonę, kelinti lik Žalgiris po reguliaraus sezono. Ir vienas 18, manau, ne, kažkur ten... Ne, 16 dabar, aš manau. Mindaugai? Vis laikia, aišku, reikia žinoti situaciją, grįžti, negrįžti. Tai žinom dabartinę situaciją. Dabartinę tai žinom, bet nežinau, kas bus po mėnesio. Nežinom Strelnikas, kas kiek rungtynių komandų, praleis. Gal kažkas bankrutuos ar dar kažkur, gal kiti sužais su penkiais traumuotais žaidėjais ar šešiais. Gal COVID-as įsimes kažkur, tai čia tokias... Labai ten tiek toli. Na žiūrim, kaip dabar yra, va, tarkim. Nu, lankščio, bet aš sakyčiau, turbūt žemiau negu prognozavom prieš sezoną. Taip aš jau taip galvoju, nes tikrai tų problemų atsirado daugiau negu net galėjom tikėtis turbūt prieš sezoną. Tai, taip,
Gal kažkur apie galą, nežinau, nu, gal 2-3 vietos, 4 į viršų, gal nežinau. Ta, bet visie, kažką lenkiam, ne vienas nesat ant tie, kad čia Žalgiris nu, reikia tikėti, kad kažką tikrai gal aplenksim. Bet... Ne, tai bet tada, tu dabar vat, įsijung tą lentelę, įsijung tą lentelę ir tada pagalvok, kurią dabar iš komandų, kurie yra aukštyn, vat, Žalgiris, kiek aš vat įžiūriu. Aukštyn dabar yra visos. Nu, tai taip, tai vat, ir apie tai ir kalbam, tai 14 vietoj Bayernas, tai nepagausim, 15 vietoj Anadolu. 13, Alba pagausim Unixą, pagausim Cerevėną. Tai gerai, va Unixą, Pao ir Alba, gal pagausim, tai va 15. Nu, tai, dar kokia 15, Baskonė, 16. Va Gedraitį prarado, oi, ne, čia pakrius žemė. Baskonė, tai ne tam lygi šiuo metu. Na bet jo, aš irgi toks visada link optimizmo būnu, bet nebenoriu šitoj situacijoj ginčytis 15-16, manau, tai jau būtų neblogai, ta prasme, reiškia, kad kažkas... Ne, tai vėl mes dabar vertinam pagal dabartinę situaciją, na, pagal vaizdą aikštėj, pagal traumas, jeigu, vat, kaip Mindaugas ir sakė, gal mes vat, po dviejų savaičių čia Žalgiris gaus ten bam kažkokį superinį papildymą, Mūdį ten įsižais ten kiekvienose rungtynėse pradės mes po 15 taškų ar ten 20 taškų ir taip toliau, Ulanovas pradės pataikyti, Strelinkas nelužinės. Strelinko nieko nereikia, tik kad sveikas būtų pat įskaitinti ten Belenkoje. Taip, tai tada toliau tas pats, ar ne, Nybo toliau įspūdingai žais ir dar geresnį žaidimą demonstruos. Maiką Džeimsą nusipirksim. Maiką Džeimsą nenusipirksim, Monake neblogai tai gauna. Ten, jie irgi bet, nu, tai va, bet visus tuos dalykus sudėsim gal po dviejų savaičių ir mes sakysim, kad nu, dabar jau atrodo kaip ten 12 ar 13 komanda, tai čia dabar vertinam pagal dabartinę nu, situaciją, kuri yra liūdna. Dabar kalbėti į priekį, tai manau ateinantį savaitę. Ir čia turbūt ką tu gali tikrai objektyviai vertinti. O toliau tai vėlgi vėl nauja savaitė, vėl reikia žiūrėti, kokia situacija priešininkas. Nes dabar važiūrim į Makabį gaudo bangą, tai nėra gerai Žalgiris. Taip, tai ta proga ir tada einam prie dvigubos tos savaitės. Irgi paklausim žiūrovų, kaip jie mano, kaip susiklausys tą dvigubą savaitę. Kad Žalgiris patirs abu pralaimėjimus, mano šiek tiek daugiau negu pusė mūsų klausytojų. Trečdalis lygiai 33% galvoja, kad vieną pergalį iš kovos Žalgiriui pavyks. Ir tik 14% optimistų, žalias kraujas jau kur teka, tik kad abi pergalės iš kovos Žalgiris. 14% galvoja, kad dvi pergalės. Taip, tai čia realiai kas septintas balsavės. Taip. Būtų įdomu, kiek iš jų gyvena Kaune. Gerai, pirmas varžovas Makabis. Pradėjo lyg sezoną taip sunkokai, dabar jau pagauna tą savo žaidimą. Irgi pažiūrėjau, Makabio turbūt didžiausias rezervas yra tritaškiai metimai, jie meta tik 33% taiklumu. Ir Nanali įmetęs iš 27-8 tritaškius, tai yra tik 29%, o 27 metimai, kad suprasti, yra labai daug, tai yra 8 vieta pačioje lygoje su išmestais metimais, kai tarkim Žalgirį daugiausiai išsimeta Ulanovas 18 tritaškių ir kas yra tik 37 rezultatas. Kas yra labai keista, jų daugiausiai tritaškių Ulanovas, tai keista ir nelogiška. Tai, jo, o Nanali šiaip yra, na, pasakyti, kad jis yra geras metikas, tai būtų nieko nepasakyti. Jis turėjo 4 sezonus Eurolygoje ir 30% yra 45, 55,4, 42,1 ir 41,7, na viškia lytiniai skaičiai. 55% yra pabaigęs sezonas su daug metimų iš 80. Traimo, jisai iš tų mažų žmonių, kuris, jeigu turi persvarą įsicentruoti, jeigu netyčia atsidurs Lukas prieš jį, tai 100% bus išnaudojama. Labai neblogai aukštų žmonės išnaudojat, jų turi 3. Dabar jau grįžus Zizičiui, būtų jau tokia įdomi situacija. Buvo, galbūt Zizičius gavo traumą, jie net nelaukė, jie iš karto pasiėmė Lesortą. Ir dabar jie turi 3 žmonės. Ir aišku, ta rotacija galbūt dabar bus, nėra taip lengva jos išrotuoti visus 3. Bet faktas, kad bet kokiu atveju 2. Reynoldsą taip dar turi. Reynoldsą turi Lesortą ir Zizičių. Tai bent jau 2 tikrai gero lygio turės ir žaidžia nemažai derinių. Tau vadinama tokia, jeigu kas nors žiūrėjote Eurolygos dieną, tai ten apie tą cross-screen situaciją, kurią tikrai labai dažnai treneris naudoja. Ir jinai išvedinėti būtent, ypač galbūt Reynoldsui daugiausiai yra, nemažai centravimo yra. Aišku, Williamson reikia pamiršti atletišką žaidėją, kad tvirtoj pozicijoje, kuris gali tikrai tų žmonių yra pakankamai. Tu nežinai, kuri diena, kurio ta diena bus. Ir plus prie viso šito, kad jie dabar jau ir Eurolygoje pradėjo skim pergalės. Labai tokia, aš įsivaizduoju, emocinė pergalė Izraelį pasiėmė. Jie ten vis tiek jie yra tokie principiniai varžovai su HPL Jeruzalės komanda. Tai ten jie gana užtikrintai laimėjo tas rungtynės. Tai manau tikrai atvažiuos, bus tokio geroj bangoje ir žaidžia. Žalgiriui neparankų greitą krepšinį kartais, momentais. Labai greit gerai perina iš gynybos į puolimą, o jeigu Žalgiris pradės nepataikyti, pradės klysti, tai labai stipriai baus, ką matėm su Olimpiakos rungtynėse, kiek kainuoja tokios iš tikrųjų 2+1, 2+1 situacijos.
Taip kad tikrai nebus varžovas toks, kaip buvo Bayernas, kuris mėgsta žaisti tokį labai lėtą pozicinį puolimą. Jie tikrai ar esam progai atakuoja ir po pirmo perdavimo, antro, o kam atakuoti yra, tai aš taip kažkaip sakau, šito vietoj Makabis tikrai bus, galvoju, varžovas mažiau parankesnis negu Bayernas. Ar yra tame to? Geras klausimas, nelabai ir yra kam gaudyti. Ne, iš tikrųjų, tai vėl iš kitos pusės pasižiūrėkim pagal praėjusius metus, ar ne, kaip sakai, praėjusiais metais buvo didžiausia problema galbūt, kad aukšta ūgė, ar ne, ten daug versdo. Bet tai čia buvo dėl ko? Dėl to, kad Žalgiris turėjo gerą gynėjų liniją ir nieks per ją neatakuodavo taip. Tai juk treneriai daro skautingą ir puikiai mato, kur tavo silpnoji vieta. Tai tikrai pas tave ne per vokupą, ar ne, nesakys, va, lauškit šitas ten kažką tai prastas. Tai tas pats Grigonis, jisai irgi daug kas labai akcentuoja, kad geras atakoje, bet jisai tikrai neprastas žaidėjas gynybai. Grigonis yra, nėra ten kažkoks elitinis, bet tikrai neprastas, tu neskyrė. Jisai taip galbūt, kai žaisdavo ten po 30 minučių, tai tu abiejose aikštelės pusėse negali būti vienodai geras. Taip kažkiek, tai sakykim, taip patingėdavo galbūt, bet iš to tokio nuovargio labiau, bet šiaip jisai nėra prastas. Rokas Jokubaitis irgi jisai turi daro tokių klaidų, ar ne kartais ten ir komandiniam dar tai iš to savo nepatirties, bet šiaip jo kūnas, jo tas prilipimas, jisai gali daryti pastangos. Taip, pastangos didelės, taip. Tai va tie visi dalykai, kaip ir vat prieš tai Mindaugas gal nepabaigė tos temos apie Lekavičių, jeigu nuo galinės linijos spausti Lekavičius vienas iš geriausių žaidėjų, jisai ten juda ir ten tikrai sunku labai persivaryti ir tu gali išeikvoti tam gynėjui tiek ir, sakykim, toks ir galvos skausmas ir taip toliau, bet tiesiog dėl tų fizinių savo savybių jisai yra atakuojamas, ypač po susikeitimų, ten taip toliau, tai čia ta tokia problema, bet jo tas tokia energija yra didžiulė. Tai vat Žalgiris šiemet yra atakuojamas dėl to per gynėjus daugiau, nes dėl to, kad nelabai reikia ieškoti problemų. Tu pasižiūri, matai tuos gynėjus, kurie negali apsiginti ir tu per juos atakuoji, o dar kalbant apie Nanalį, tai pradžia jo labai buvo silpna apie pirmas dvi rungtynės, bet dabar tai ten fantastika, ten po 25 naudingumo balus per kiekvienas rungtynės renka, pataikymai irgi. Taip, vis naudingiausias ir rezultatyviausias komandos. Taip, tiesiog fantastiškai. Vilbekinas daugiau taškų. Fantastiškai žaidžia, taip, Nanalį paskutinius ten tris turus ir šiaip mačiau vat, rungtynės su Asveliu, žiūrėjau Makabi, tai iš esmės visiškai lengvai susitvarkė su prancūzais, kurie namuose tikrai yra gera komanda. Apskritai šį sezoną startas jiems geras, bet ten atrodė, smaginas jau ten net trečiam kelinį jau buvo ten didžiulė persvarė ir visas rungtynės taip lengvai nuėjo su tuo pačiu pavot. Matėm tokį vieną gražų epizodą rungtynėse su Bayernu, kur Lukošiūnas taip išbėgo, gerai sužaidė komandinį gynybą. Ar jau matai, Mindaugai, kad galėtų jau ir juo kažkiek pasitikėti, ypač kai neturim strelniko Mudijos, neaišku, sakė dabar positive news, kaip sakė, tai gal jau bus tie mažiukai, bet ar Karolis jau užsidirba Eurolygos minučių? Aš iš karto gal besiu jo žaidimo stilių, jisai neduos nieko kito, jisai gali duoti tą patį, ką duoda Milaknis. O jis galėtų gerai besiginančių krepšininkų? Ta gynyba buvo labai silpna, kažkiek jinai yra pagerėjusi, bet aš galvoju, kad... Čia jau įgimti tokie dalykai? Kad kažkiek tu gali įdirbti, bet aš galvoju, kad iki tokio elitinio gynėjo tai tikrai neprieis. Kažkiek kūno dar trūksta jam, ar ne, biškutį? Aš manau, kad jisai netrūksta ir kūno pridėjęs, bet šiaip iš esmės neturi gero, kojų darbas nėra pas geriausia. Tai kaip Milaknis iš esmės, ne? Aš manau, jisai ir yra Milaknio kopija, Milaknis pabaigs, jisai užims jo vietą ir manau, tokį žmogų dažniausiai vieną turi komandose, tokį išreikštą metiką, kuris, galbūt nėra pats geriausias gynėjas, bet puolime gali kažką tai sukurti su savo metimu. Kas gerai, gal ilgos tos rankos, tai vat ir matėm tą epizodą, ar ne, kur pasiekė jisai, kai kur gali išmušti, tai iš tikrųjų tas jo kūnas šiaip atrodo, biškutį dar sutvirtėjus, galėtų visai vien tik kūnų pasipasidengti. Kažkiek gali pridėti, kažkiek, bet iki tikrai, iki elitinio ne, ir su kamuoliu žaidimas jo nebuvo, jo stiprioji pusė greičiausiai netaps. Tai jisai tas minutės, jisai neduos to, ko Žalgiriui trūksta, jisai neduos to aštrumo su kamuoliu, neduos tos agresijos prasiveržimus, tai pačiam užsibaigti atsimetimui. O Žalgiris to labai trūksta. Tuoj dar pažiūrėjau, yra kokių žiūrovų klausimų apie šitą temą. Kodėl Dimšos atgal neimt negali? Na, turbūt čia jau kiltų minčių, turbūt, jeigu, bet faktas, kad yra sutaris sudarytos, negali taip žmogaus. Tai imti irgi ne, bet Dimša irgi neduos to, ko Žalgiriui reikia, aš galvoju. Jis irgi toks yra pagalbinis žaidėjas. Tai Gifajaus galėtų būti, galbūt. Kažkiek tai gal vietoj... Antroji pozicijų, tas, kur ir su Kamuoliu šiek ne? Ne. Bet Kabelį turėjo tokį jau tokią lyderio rolę. Taip, kitam lygyje truputėlį, aš galvoju. Nemanai, kad dar priaugęs, sen jo būna skaičiai geri dabar ir sen Europoje kartais drioksteli. Aš visą laiką jį matydavo tokį rolės pagalbinį žaidėją irgi iš gynybinės pusės, atletiškas, su metimu, kažkiek minimum. Maliai galėtų situacijų jiems sukurti kažką, žaisti pick and roll, ar kažkokį handoffą vieną kitą, bet kad atiduoti taip į vadžias, kad jūs tris pick and rollus iš eilės ir jis ten kažką tai labai darys, tai aš irgi nemanau. Jiems reikia kažko tikrai solidesnio, manau, Žalgiriui. Gerai, dabar einame trumpą reklaminę pertraukėlę, paskui grįšim, pakalbėsim apie kitą šios savaitės Žalgirio varžovą Anadolu Efesą. Likite su mumis. Top Sport.
Lažybos, lošimo automatai, stalo lošimai, kortų lošimai, ruletė. Top sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Nevark su malkom. Įsigyk patogų dujinį šildymą Saurida Gas. Su InBank turėk dabar, mokėk vėliau. Registruokis nemokamai konsultacijai. Sportas, draugai ir geras maistas. Viskas, ko reikia geram laikui. Mus rasite prekybos centre Akropolis Vilniuje. O'Leary's, didžiausias sporto baras, boulingas ir restoranas. Tu gali žaisti futbolą, tu gali žaisti krepšinį, tenisą, bokso nieks nežaidžia. Tai nėra žaidimas. Look at this, to the body and to the head, and then that left hook, and now he's running him down. Mes vėl čia grįžtame ir, kaip ir sakiau, kalbam apie kitą Žalgirio varžovą ir įdomi situacija. Žalgiris žaidžia rungtynes su Makabi antradienį ir tada keliauja į Stambulą, kur rungtynes penktadienį, nors dažniausiai būdavo dvigubas savaitės antradienis, ketvirtadienis, o Efesas turi rungtynes trečiadienį savo pirmąsias Atėnuose prieš Panathinaikosą. Tai jau nebejoju, bet kuriuo atveju matysim piktą tamaną, jis dažniausiai pakomentuoja, kad mažiau dienų skirta, ar gali tai būti mažiau dienų skirta poilsiui, ar gali tai būti kažkoks, na, ieškom vis tiek tų Žalgirio pranašumų, papildoma viena diena nemažai turbūt lemia? Tai ir viena diena, ir galbūt tas traumos kažkiek tai Anadolu Efes irgi, manau, išmuša juos iš jų ritmo ir gal ta tokia pradžia. Na, dėl traumų, čia ne mūsų pranašumas, pas mums savų nemažai. Bet tai jau vis tiek nežinom prieš komandą, kuri turi idealią sudėtį. Jis vis tiek turi ir Misičiaus neaiški situacija, yra ir Simonas nežaidžia. Tai manau tokie du kertiniai žaidėjai, kuriejai. Svarbu, kad kuriejai iškrenta, faktiškai lieka Larkinas, toks vienas, kuris taip jau gali stipriai kurti žaidimą. Tai yra labai svarbu ir plus komanda, kuri tikrai nedemonstruoja stebuklingo žaidimo Eurolygą, bet nedemonstruoja ir Turkijoje. Jeigu ten kažką ir laimi, tai laimi keliais taškais, visą laiką yra kažkur apylygės rungtynės, o matėm, kad pasiniu metu ir net ir pralošinėja. Tai tokia tikrai ne pačioj geriausiai formoj, galbūt dar gyvena tais prisiminimais nuo pernai metų, visi juokiasi, kad galbūt yra toks irgi, ai vis tiek kažkurio metu jungsim tą kitą pavarą ir nueisim, bet dabar šiuo metu tikrai tai yra ta komanda, kuri, tokį, manau, pagal sudėtį yra labiausiai pažeidžiamoji vietoj, kokioj jinai gali būti, tai faktas, kad galima naudotis, to ir reiktų bandyti naudotis. Kaip čia galima tą įvardinti, dėl ko irgi, Ervinai, manai, toks sezono startas ir jau ne pirmi metai, kai Efesas pradeda neužtikrintai sezoną ir ar čia tas toks psichologinis, kad na, mes čia čempionai ir mums čia nelabai įdomi ta reguliario pradžia, ar kažkoks kryptingas formos įgavimas einant sezonui ir natūraliai jie dar labiau pasėdė iš po fizinio pasirengimo? Šį sezoną, tai aš manau, kad tos traumas jiems daug ką įtakoja iš tikro, bet faktas, kad tai yra veteranų tokia komanda ir vis tiek jie po truputį įgoj turbūt įsižaidžia, turi tą kokybę ir gali sauliaisti, kaip ir sakėjai, kažkiek tai ar ne toj pradžiai susižiūrėti galų galę ir tas tvarkaraštis toksai, tos pralaimėtos rungtynės na, nebuvo labai ir paprastas tas tvarkaraštis, ar ne, su Armani žaidė, su CSKA, su Realu. Jo, pažiūrėjau, ten tokias rungtynės, taip, kur ne... Taip, kur 50-50 iš esmės, ar ne, sezono ypač pradžioj, galbūt tas Veliui pralaimėta, bet vėl ten dviem taškais ten tokios labai... Šeino Larkino forma neįspūdinga, tai kažkai Šeino... pataiko grubiai kas 4-5 iš 26-6 metės. Tai va, tie visi dalykai šiaip susideda, bet aš sakyčiau, kad galbūt ir pritrūko truputį to šviežio kraujo Efesui, nes na, dažniausiai vis tiek tas nusistovėjęs vanduo, kai jau būna, ir kai tu pažiūri į tuos veteranus dabar, vat, Elijah Bryantą įmetė, aš manau, kad čia jiems bus labai geras pastiprinimas žaidėjas. Kaip tik turim žiūrovo klausimą, kiek mano duos naudos įsigytas Bryantas. O, tai labai daug. Negalim skaityti įsigytas, turbūt sugrįžęs, pabandė savo šansą NBA, nepavyko. Na, jisai Makabi praeitą sezoną žaidė. Grįžęs į Eurolygą, jo. Į Eurolygą, jo. Pabandė NBA čempionų tapo vis tiek, nu, kaip ne kaip. Visai malonu, sakyčiau, tai karjeras nuokrypis. Nors ten Baksuose netliko kažkokia labai vaidmens, ypatingai play-offuose, bet, na, ten... Bet, matau, 11 rungtynių žengė. Taip. Tai vis tiek... Kažkiek buvo, jo, tai vis tiek gal... Pataikė vieną tritaškį iš 13. Vėl neblogai, bet Eurolyga grįžo gerai, 14 taškų surinko praėjusią mačią ir tikrai patikrintas žaidėjas duos jisai tikrai, manau, naudos, ypatingai tokioj veteranų komandoj, kur tikrai, na, mes pažiūrim ir Singletonas, Simonas, ar ne, tas pats Dunstonas, jau tokie, tas pats Bobuá, Andersonas, na, tikrai labai daug veteranų toj komandoj ir man atrodo, kad jau gal prieš šį sezoną aš suprantu, kad ta tokia
kaip sakyt, čempioniška komanda ir vos ne kaip Atamanas ten mėgsta sakyti, kad jie du kartus iš eilės čempionai dar prisima ir tą covidinį sezoną, kur buvo nutrauktas, kur jie ten aišku fantastinę formą demonstravo, bet dabar iš esmės, na kas, atvyko Petruševas ar ne pakeitė Šanly. Ir daugiau kaip ir tokių pakeitimų esminių nebuvo. Va dabar atvyko dar Bryantas, ar ne, o daugiau. Ir apskritai ir praeitam sezono to Jokio nedarė, su jau buvo susirinkę tą tokį optimalų variantą, turbūt nėra ko judinti. Tai praeitam tai dar ir nebuvo ką judinti, nes kaip ir sakai, dar ten tie žaidėjo, dabar jau na, visi žaidėjai dar metais pabrendo, taip vadinkim, nepaseno, ar ne. Bet tikrai, man atrodo, kad bent porą žaidėjų jie turėjo dar įsilieti naujų ir man atrodo, kad dabar būtent ant to ir kenčia, kad galbūt labiausiai tas tikslas buvo, aišku, Micičių jų turbūt išsaugoti pagrindinis ir galbūt išsaugojus Micičių, na, nusprendė, kad labai čia kažkokių tų perversmų ir nereikia daryti, bet aš manau, kad jau kažkiek tas vanduo nusistovėjo šitoj komandoj ir man atrodo, kad bent porą žaidėjų reikėjo įlieti. Tai aš kažkaip šiemet nesakyčiau. Nebematai FSA laiminčio Eurolygą? Finalo ketvirtą, jeigu pateks, tai visi ten gali laimėti, ten jau tos keturios komandos, bet šiaip sakyčiau, kad žiūrint į sezono startą, tai manau, kad šiemet ar matai užrakintą vietą finaliniam ketvirtį? Ne, va tą ir matau, kad manau, kad ypatingai, jeigu jie ne daug jau dabar pralaimėjo, ar ne, jeigu dar tų nesėkmių kažkiek patirs, kol dar sugrįžčia Micičius, nes vėl kalbama, kad šitą visą savaitę gali praleisti, tai jeigu tų pergalių nesusirinks, jeigu dar kažkur tai praras, tai tarkim liks, na, nežinau, penktas, šeštas ar ne, neturės to namų aikštės našumo, tai bus labai sunku, nes dabar mes matom tų komandų Eurolygoje šiemet yra turbūt kokios šešios tokios labai panašaus pajėgumo, kur namų pranašumas gali būti esminis ir kai jeigu tu daug prarandinėsi va, sezono startą, tai vargu ar susirinksi taip lengvai. Žalgirio turbūt nėra didžiausia bėda stengtis namų pranašumą turėti atkrintamuose. Žalgirio kitos bėdos. Minuvis su Efesu Žalgiris jau susitiko šiam sezone vieną kartą, berods paskutinės buvo kontrolinės rungtynės, turnyras Antalijoje, jeigu neklystu. Sudaužė ten Žalgiris smarkiai, antra sudėtim beveik žaisdami. Nu, bet lieka žaidėjams tokie... Žalgiris Ulanovui žaidėjų žaidė, nepamirškite, ten irgi 3-3 žaidėjai nežaidė, traumuoti visi gynėjai. Taip. Gal tik Lukas Lekavičius vienintelis. Pamiršta žaidėjai tokios rungtynės ar lieka va, toks psichologinis, kad mes na, sutaršėmus antra sudėtim su jaunimėliu. Aš manau, kad jau tas rungtynės tikrai bus pamirštos, nes dabar tikrai daugiau... Pirmas dalykas, jie tikrai dabar negalvoja apie Efesą, jiem dabar yra Makabis, po to jie pradės galvoti. Kitas dalykas vėlgi, tas momentas mato, kad Efesas gerai nežaidžia. Tai yra tas toks tikėjimas atsiranda, kad tu gali įveikti. Tas yra gerai, pozityvus tie visi dalykai. Tai toks mano naujas rungtynės bus, tikrai viskas bus pamiršta ir žiūrėsim, kokia ten situacija Žalgiris už mūsų žmonėm, kokia situacija Efese, nes nu, kaip ir kalbėjom prieš rungtynės su Bayernu. Kaip ten vertina rungtynės? Nu, aš kaip ir minėjau, svarbu, įdomu, kas žais. Ir ateina momentas, kur atrodo jau Žymūdijai žais, o Lučičius nežais ir tu prieš pat rungtynės apkeičia juos. Ir pažiūrėkit, pavyzdžiui, jeigu dabar rinkit patį galą rungtynių, kiek Lučičius davė Bayernui ir kiek mes negavom neturėdami Mudijai. Nes kai atsitiko momentą, kai reikia, kad kažkam individualiai imtis iniciatyvos, taip kaip ir sunkiai gavosi Lukas Vintelis, kuris bandė, bet Luka atkirto ir neatsirado kam. Tai galbūt būtų Lukas Mudijai, tai galbūt du žmonės, galbūt kitas būtų pasiėmęs tą iniciatyvą, Lučičiaus nebūtų buvęs, tas nebūtų padaręs anoj pusėj kažkotais. Ir Žalgiris būtų laimėjęs. Tai va čia tokia ta situacija gaunasi kaip ir čia dabar. Micičius bus, nebus, jeigu bus, tai, ne, tai vėl didelį skirtumą daro, nebus jau. O Micičius 100% Ervinai tavo šaltinių duomenimis tikrai nežais prie Žalgirį? Aš kiek žiūrėjau, kad bent jau daug kur rašė, kad greičiausiai abi praleis abi rungtynės šitos double weeko, bet penktadienis, tai dar toks vis tiek tolimas yra pakankamai, tai jeigu kalba tik tai apie greičiausiai, tai dar yra variantų, kad galbūt antrą mačą ir gali grįžti. Tai... Žalgiriu, čia geros nuvienos būtų, gal Micičius daugiau problemų mums darytų prieš jį ginantis, negu tas pats prieš Larkiną turbūt ir Lukas gali atstovėti, ten ūgiai panašus. Na, ką reiškia atstovėti? Prieš Larkiną atstovėti nieks jau lygai nelabai gali. Bet prieš Micičių būtų sudėtingiau, ta prasme, gynyboje. Jūsų prognozės, jūs pesimistai sakysit, kad abi praloštų, aš gal net neklausiu. Ar tikit, kad bent vieną pergalę šitai dvigubai savaitėj? Nu, jeigu reikia statyti, tai sakyčiau, kad dvi praloš. Tu šypsaisi, ne? Aš jau sakiau, 0-7 mano buvo toks jau spėjimas. Mes jau galim laidą kitos pirmadienio nufilmuoti iš karto. Mūsų geriausi draugai Top Sportas irgi neoptimistai Žalgirio atžvilgių. Prieš Makabį dar ta tikimybė šiek aukštesnė, beveik siekia 30%. Jeigu aš reikėtų rinktis iš dviejų vienas, aš prieš Efesą. Aš irgi labiau prieš Efesą, nes jie labiau nukraujavė, o Makabis tai atrodo augantis.
prieš Efesą Žalgirio šansai vertinami ten apie 15% kažkur sukasi tos tikimybės. Na, nėra daug šansų, kad ta pergalė bus, bet čia mačiu irgi klausimas buvo žiūrovų, kada pirmoji pergalė, tai pažiūrėjau, dar kitas Alba, Alba neturiu, tai 1-7 bus tas atspirties taškas, nuo kurio Žalgirio. Bet pakalbėsim Žalgirio. Prieš tos rungtynės. Pirmadienį, manau, ne, tai mes... žiūrėsim Žalgirio situaciją, žiūrėsim Albo situaciją. Ir taip gal jau Žalgiris. Tai taip, bet mes Albo susilpninom, pasiėmėm žaidėjų, lyderių. Jo kapitoną, kapitoną nuimėm. Gerai, dabar šiek tiek trumpai apie bendrą Eurolygos, na, aišku, 5 rungtynės dar nedaug, bet jau kažkokį matom, na, viršui išsirikiavo Barcelona Armanis, visos pergalės, visus pralaimėjimus turi tik Žalgiris. Ar matot žiedami lentelę kažką, kas yra labai ne savo vietoj, kas stebina, tarkim, na, taip plika akimi žiūrint, Asvėlis gal šešto vietoj nesitikėtum iš jų ir turbūt tas keisis, kaip ir nesitikėtum Efeso 15 vietoj su viena pergalė, ar dar kažkas jūs pozityviai, arba kaip tik neigiamai stebina kažkas manas gal daugiau kažko tikėjote sezono pradžioje? Žalgiris labiausiai netikėtai. Daugiau mažiau logiškai, kaip ir paminėjai, nu Efeso tikrai netikėjom, kad nei, tik pirmą pergalę paimsti taip vėlai, o Asvėlis puikiai startavo. Tikrai net kaip atrodė, kad jauna komanda turėtų įsibėgėti vėliau. Tikrai tos pergalės tokios nuskintos pradžioje, tai tikrai... Unixo toks tragiškas žaidimas, na, iš tikrųjų, tokių ir daug gėdingų rungtynių, labai tai mažų taškų surenka, atrodo, kalbėjom, kad, na, lyg ir neblogai tas sudėtis, ten tų metikų turi, Hezonija pasiėmė, Audžimėjo ten viskai nepaina, visi, beje, visi, kur buvo tokie skambus, NBA pirkiniai, tai Faridas, Jogi Ferelas, Audžimėjo, visi tebitavo. Na, Farida dar ten, labai dar taip anksti vertinti. Na, bet irgi... Leiskit dar truputėlį įsikaisti jiems. Na, bet man atrodo, žinokit, tie, kurie praradė savo vietą NBA ir jau paskutiniais metais uždarbiaudavo ne krepšinio valstybėse, pavadinkim taip. Aš kažkaip turiu įtarimą, kad ne kalnų nenuvers ir tikrai nematysim tų vaizdų, ką iš jų matydavom anksčiau. Ne, tai aš apskritai vertinčiau, kad galbūt Eurolyga yra smarkiai pastiprėjusi pastaraisiais metais ir dabar jau nebėra tas toksai na, stebuklas. Anksčiau būdavo ten prieš 5, prieš 7 metus ar ten dar prieš daugiau, prieš 10 atvažiuodavo iš NBA, ten krepšininkas kažkokius ten kelis taškelius ten metęs ir kelias minutės žaidės ir čia visi kaip į stebuklą žiūrėdavo ir iš tikro jie dar ir žaisdavo, taip pakankamai darydavo tą skirtumą. Dabar tai iš esmės bet kuri iš tą top, tarkim, tokių komandų, paimk ar ne, iš top šešeto ten, paimk jų ten pirmus ar 8 ar 10 žaidėjų, tai tu įmestum į tą NBA ir jeigu jie ten žaistų reguliarkiai ten toj po tas minutės ar ne, ten po 15, po 12, tai jie tą patį rinktų, kad ten tie amerikiečiai renka, kur ten irgi yra tie 11-12 žaidėjai, tai tas lygių skirtumas jau nebėra toks didelis, taip, lyderiai turbūt faktas, kad ten kitas standartas, bet tie tokie atvažiavę, kur sakai, neradė savo, tai turbūt jau čia nieko negali nustebinti. Ir man tai būtų įdomu, jeigu tu paimtum kas nors apatinės keturias NBA komandas, daleiskim, ir su jų ir padarytum su topiniam keturiom Eurolygos komandom, tai dar vėl nežino ten, kur jie ką apos. Tada reikėtų prieš Brazdeikį žaisti ir gal prieš Valančiūną. Vienas prašiausių dabar kol kas komandų. Taip, aš manau, tas lygis tikrai toks, ne, manau, kad Europos komandos laimėtų net. Galėtų nors vien Europos komandai pliofus NBA patekti, jeigu žaistų NBA, kaip manai? Atamanas jau žino, kad... Atamanas, tai ten... Bet Atamanas patekti. Paskui pasitaisė, ten sakė, kad jam vis tiek, kadangi jisai būtų NBA, tai turėtų dar kažkokių ten starų porą, ar ne, nes nu, vis tiek būtų šaukimai, dar kažkas, bet čia tokia to labai hipotetinė situacija. Ne, tai, bet iš esmės dabartinis Efesas, tai matom, kad nepatektų, gali nepatekti ir Eurolygos, tai apie NBA nelabai, bet aš sutinku su Mindaugu, jeigu tos apatinės komandos, tai tikrai galėtų drąsiai, manau, kad žaisti, nes ten ir nelabai ir yra tų tokių jau topinių žvaigždžių, ar ne, kur aišku dar labai priklausytų vėl kokio aikštelėje žaistum, turbūt kas turėtų labiau prisitaikyti. Jeigu FIBOS aikštelė, tai vėl vienas dalykas NBA, vėl kitas, tai čia labai daug tų klausimų, bet aš manau, kad aš tikrai skirtumas jau lenkiu, kad tas lygis tikrai supanašėjęs yra. Ir to didžiulio tokio skirtumo, kai būdavo anksčiau, kad tu jėmi iš NBA kokį nors ten 15 vos nepapuolantį komandą žaidėjai ir jis tavo atvažiuoja daro skirtumą, tai dabar taip nėra. Tai mes matėm tų pavyzdžių, ar ne, ir buvo ir, kaip jisai, Kostas Skufas, ar ne, praeitą sezoną čia grįžo, atrodė čia, o CSKA pasiėmė, nu, kur jisai, iš vis jokio vaidmenį. Dar buvo CSKA kitą pasiėmė iš Nixų Bakeris, ne, toks. Jo, Bakeris irgi. Man to karjerą pabaigė po to sezoną, suprato, kad ne krepšinių gal. Tas pats ten, kaip jisai buvo Olimpiakose, dabar, ne Olimpiakose, Panathinaikose, tas...
metikas, Kinijoje ten daug taškų. Pradėtas, jo. Bet jis neblogai atrodė. Nu, neblogai, bet vėl gynyboje atakavo, ten Žalgiris jį ten pastoviai, kai reikėjo, ten dar prie Šaro buvo, tai ten atakavo ir atakavo, tai ten nu, problemų pilna. Žodžiu, su Eurolyga pabaigėm šiandieną, rytas, praeitą savaitę, ne tai, kad įveikė rytas, sudaužė dukartinį čempionų lygos nugalėtoją. Aš ten jaučiausi kaip apgautas, žiūrėdamas tas rungtynės, man atrodo, kad na, prasta komanda. Ten iš jų rytas gerai žaidė, varžovų komanda apie nieką. Nė vienas žaidėjas nieko neturinti savi, nei priekinė linija, nei mažiukai. Tu čia kažką teigi? A lygoje ar kažką ten būna? Na nieko, rungtynių priduotų. Ne krepšinį, gal ne tokiam lygmenį, bet tai apskritai, ar čia rytas, taip aš noriu, man va ar rytas sugebėjo taip išmušti varžovus, taip jau apie tą legendinį smallballą, kurio pasirodo neplanavo nei treneris, nei pati komanda, bet kai turi vieną vidurio polėją, tai tenka su, nežinau, vidurio polėjų Arnas ar labiau Gytis žaidė. Apie Radzevičių dar atskirai pakalbėsim, ten žmogus robotas, mašina, pažiūrėjau minučių vidutiniškai Eurocup'e virš 34 žaidžia, čempionų lygoje atsiprašau, bet dar noriu tas rungtynes grįžti, tai kodėl taip tokį blogą įspūdį susidariau apie ispanų komandą? Greičiausiai dėl to, kad taip tos rungtynės klotėsi, bet reikia pasakyti, kad rytas tikrai pradėjo labai gerai, su gera energija. Ir taip, ta, tokių fiziškų penketų, faktiškai visi tokie aukšti, Kariniauskas pirmoji, ten Butkevičius, ten, ar nesuprasi, Radzevičius ketvirtoji, jie ten gali būdų žaisti, Margeris dar buvo, jie nu, tikrai tokie visi aukšti fiziški ir tai nuo pirmos iki ketvirtos pozicijos jie tikrai nieko nenusileido fiziškumu. Buvo dominuoja po krepšiu, aš nežinau, dabar kiek žiūriu, nesvarbu, kur jisai žaistų LKL'as, ar jisai visur dominuoja. Toks labiausiai dominuojantis dėlis žmogus, tikrai kas liečia Lietuvos visą tą regioną, tai tikrai įspūdingai, manau, ir prie Žalgirį bus problemų. Sunkiai dengiamas, ne, po krepšiu? Taip, po krepšiu turintis gerą kūną, gerą judesių arsenalą, gerai gynyboje gal ten tų minusų yra, bet tikrai ne tiek daug tų minusų, kiek yra pliusų polime, tai jau visai aikštelėje. Ir kas atsitiko, aišku, buvo reikėjo keitimo, jie atėjo su Teičium prastai, dvi greitos pražangos, blogas žaidimas. Ir traumą gavo, kaip supratau. Ir gali būti, aš ne. Nes irgi minėjo Žibėnas, sakė, tikrai būtų žaidęs daugiau minučių, bet tiesiog likom su vienu. Ir taip atsitiko, kad jie tokį vat netyčia pabandė tą variantą. Ir faktiškai Butkevičius penktoj, ir jiem puikiai tas gavosi, ir jie po to antrą pusę taip ir žaidė, arba jie tą visišką smallballą, arba tik tai subuvo penktoj. Ir Burgosas niekaip negalėjo prisitaikyti. Ir aišku, čia yra tas toks netikėtumo faktorius, kad nes jie tokio žaidimo nebuvo niekur darę prieš tai. Ir faktas, kad priešininkas net nebuvo pasiruošęs ir nesugebėjo eigoj prisitaikyti. Ten, kur atakuo, ten galbūt reikėjo paprastinti žaidimą, jie vis tiek bandė sukti ilgus derinius, jie ten kažkur keičiasi, tu persvarų niekur neatsiranda ir faktiškai neprisitaikė. O pulti, tai labai puiku jiem ten, jie visi išsiplečia, tu net nežinai vieną kartą vienas pokrepšių, kitą kartą kitas, kažkas žotakuoja, atsimeta. Ir Arnas, aiškus pataikė, iš karto turbūt irgi atveria daugiau. Aišku, ta gera pradžia tokį psichologinį davė pasitikėjimą ir visi pradėjo užtikrintai mėsti. Aišku, va, girdžiu, turbūt tokios rungtynės jau jisai tam visame, jisai su to fiziškumu kažkiek tai jau nusileidžia, tai kaip ir nelabai galbūt tiko, bet visi kiti, kurie buvo aikštelėje, tas pats Speedy Smithas, jis irgi duoda tą tokį, tiek tą tokį atletiškumą, fiziškumą kažkokį. Jie ten prasuko, rotavo įvėlė į tokį žaidimą, kur niekaip negalėjo Burgosas prisitaikyti ir pelnytai laimėjo. Ir aišku, čia treneriui pagyrimė, kad sugebėjo atrasti tą variantą, pamatyti, kad jisai veikia, funkcionuoja. Ir to tęsti. Dar vienas momentas nuo keisą atlentą, polimio kamuoliukai, tai įspūdingas skaičius buvo tiksliai, ar nepasakysiu, ar 14, ar 18. 17, jo. 17, ne? 17 kamuoliukai. Tai su mažesnė sudėtin, bet vis dėl to, kaip jie visi su atletiškumu iš to perimetro, iš jėgos eidavo, imdavo tos kamuolius, tai tikrai įspūdingai atrodo. Tai vat aš dar norėjau ir pasakyti, kad atrodo, kaip ir aukšto, tose ketvirtoje, penktoje pozicijoje nežaidžia aukšti, ar ne? Ir atrodo, turėtum labai turėti didelį minusą kovojant, bet kai pasižiūri tą visą penketą, tai visas penketas atrodo toksai geras labai ten Smithas ar ne, tas pats Kariniauskas, aukštas žaidėjas, tas pats Normantas ar ne, tai fiziškas labai ir toks ir šuklus ir taip toliau, taip. Tai tu išsileidi tokius, tas tie patys Radzevičius, Butkevičius, na čia jau net nekalbam, tikrai labai šoklus, labai atletiški žaidėjai ir tu tokį penketą, kai išleidi, na jisai atrodo iš tikro ant popierus visai smagiai, nes vos ne visi gali keistis ten, vos ne visi gali ir su to pačiu penktu ten kažkokiu ar ketvirtu pasistumdi ten kažkokį tai akimirką ar ne, ir nelabai varžovai
gynyboje tikrai vat, taip iš šono žiūrint 20 klaidų padarė Burgosas, kur atrodo šiaip tikrai turinti neblogų žaidėjų, patyrusių žaidėjų. Taip, taip, o ten atrodo pasižiūri į tą gynybos liniją, nu, tikrai yra gerų žaidėjų ir taip toliau, bet labai jie ten sutriko ir jeigu ten dar nemagi, ten tie tritaškiai tokie, kur tikrai ten išstebeko ir taip toliau, galėjom įvairių situacijų, tai ten iš vis jiems be atrodo be variantų. Nesugebėjo pristaikyti, ten reikėjo paprastinti, faškai tau deriniai praranda prasme, tu kur bežaistum, jie ten keičiasi visur niekur. Ką atsivariai turėjai tokią persvarą, tu ten dar palaksiai vis tiek ant to patį. Bet Ispanija turbūt nevažiuos rytas favoritais būdami prieš šitą komandą. Ir aš manau dabar čia tokia ta afera, galvoju, greičiausiai veikia vienom rungtynėm, nes varžovai irgi, nu, aš manau, jie ruošis, kad rytas gali būti taip pabandyti žaisti. Ir kai jie taip išeis, jau jie žinos tiksliai, ką jie daro. Dabar eigoj kažką galbūt bandė Burgosas prisitaikyti, bet tai eigoj yra eigoj. Tai nei lengva treneriui paaiškinti, nei žaidėjom priimti. Bandė žaisti tiek savo kažkokius derinius, kurios žaidžia, bet ten persvarų nesusikūrė. Ir reikia pabrėžti, kad rytas laimėjo 16 taškų tas rungtynes, kas yra svarbu dabar toj grupėje 4 komandos visos iškovojusios po vieną pergalę. Tai čia aš net nebejoju, kad bus kažkokie ratukai ir skaičiavimai tų, tai 18 taškų tokia, na tikrai solidi persvara. Šią savaitę rytas neturi rungtynių, kitą savaitę žais su Bešiktašu, tai kitą savaitę ir pašnekėsim kažką apie Bešiktašą. Taip, čia ta FIBA, man tai labai nesuprantama ten. Kas tai žiūriu, o, savaitės, yra, šiandien trys, yra, ten nesuprasi, bet turas vyksta šiandien, rytoj, bet rytas nežaidžia, kažkaip jie čia išmėtė. Nu, jiegi planavo turėti tas irgi didelės grupės, ten po 8 komandas, bet pernai dėl COVID-o ar ne šiek tiek sumažino dėl pandemijos, kad mažiau ten tų kelionių būtų, bet šiemet jau visi žaidžia su žiūrovais vėl, tai man keista, vienam sezonui keitų sumažinai, šiemet tai gražink tada, nes ten visi tas sutartis pasirašinėjo irgi, tai ten buvo ir tų rungtynių kiekis, tai vėl tu planuoji ar ne ir žiūrovus, kiek tu galėsi parduoti bilietų, kiek tu galėsi parduoti transliacijų ir taip toliau, tai man atrodo, okei, vienam sezonui nukėlė, dabar jau visi sugrįžta į tą normalesnį kad bus tas sugrįžimas, sektor būtų ėmė tą saugesnį variantą. Taip, bet kažkaip keistai atrodo. Kiekvienas rungtynės tampa daug didesnės vertės, tas pergalė pralaimėjimas. Tai dabar dar įdėjo tą, kad ta antra, trečia komanda ten, ar ne, iškart neiškrenta ten, taip, taip. Dar žais, tai bent jau tas. Žmonės klausė, ryto šansai nugalėti Žalgirį, gana greitai žais lapkričio pirmomis dienomis ryto Žalgiris, kaip pagal dabartinį, čia matom rytas triuškina. O tai prašau, pirmas rungtynės, kur žaidžia? Reikėtų dabar pasitikslinti. Man atrodo, ten, bet man atrodo Vilnių rungtynės. Tai pasižiūrėsim, bet man atrodo, kad... Bet jau atrodo pagal patį žaidimą, kai matom Europoje tą rytą, žinantis... Tada reikia turbūt pridėti Endūrą, nes kol kas dar nėra žinoma. Apie Endūrą irgi turim žiūrovo klausimą, tai mes lygiai tiek pat nežinom, turėjo praeitą trečiąjį atvykti, vienos naujienos iš ryto pusės, tai turbūt kažkokios žaidos... Kaune rungtynės. Turi šansų mesti iššūkį? Aš manau, jeigu visi sveikėjo, Žalgirį toliau tos problemos, tai tikrai tos santykiai apsilygina vienom rungtynėm, tai bus, manau, įdomu. Nes jeigu dabar yra labai savo, rytas tokie dabar vis dėlto esu, galvoju, jie pagavę yra gerą bangą. Tai tokios nes labai emociškai pakėlė komandą, pasitikėjimą ir taip toliau. Žalgiris po tų visų Eurolygos nesėkmių irgi nebus psichologiškai pats toksai irgi stabiliausias. Galbūt pa Žalgirį kažkas irgi pasikeis iki to momento. Bet dabar žiūrint dabar, jeigu dar pridėkime Endūrą, tai manau, galėtų būti įdomios rungtynės. Gal sakyčiau, Žalgiris favoritai, bet tikrai ne tiek daug, kiek aš galvoju, kad bus anksčiau. Na, įdomios ryto Žalgirio rungtynės, tai visada tik puošia Lietuvos krepšinio lygą ir dėl to tik visi laimingesni. Tik aišku, nereikia, kad tos rungtynės būtų įdomios dėl to, kad kažkuri komanda ten turi pusę traumuotos sudėties. Dar noriu pakalbėti apie Gytį Radzevičių. Kariu jį pavadino ir Žibėnas, pabrėždamas, kad tai yra žaidėjas, kuriam reikia daug minučių aikštėje, kuris nenuveiks kažko gal įspūdingo, pasirodęs trumpom atkarpom. Čempionų lygoje jisai žaidžia vidutiniškai po 34 minutes, jau minėjau, žaidžia beveik dvigubo dublio ritmu, turi vidurkius 10,5 taško, 9,5 kovoto kamulio, būdamas, nežinau, jeigu čia rašo gerą ūgį oficialis svetainė, 1,97 m, tai net neturėdamas 2 m. Jaunas dar iš esmės krepšininkas, 26 metai, tai pats tas. Ar jau galima sakyti, kad Gytis Radzevičius turi būti Lietuvos bent jau rinktinės, na nežinau, langų toj sistemoj, gal net ir tarp svarbesnių žaidėjų, ne? Kad kandidatas, tai manau, tikrai duoda visus ženklus, kad reikia pabandyti ir tokia ta trečio, ketvirto pozicija, tik tai labai kaip ir matom, kad realiai Rytovos ne du geriausi žaidėjai yra tos pačios pozicijos ir labai panašaus stiliaus, tiek Karnas, tiek Radzevičius. Bet kaip žiūrėjom, jie visai puikiai ir kartu žiūrisi, vienas kitą papildo ir tos vis tiek ta
kas toksai galbūt nėra tok tiek atletiškas, kiek yra Arnas, jisai, bet galbūt jis yra fiziškesnis ir tikrai tas lipimas ant lentos kiekvieną kartą tą duoda naudą, gynybą duoda vis tiek. Geras, gerai besiginantis žaidėjas. Taip, pakankamai geras, tikrai, ir Arnas geras. Ir, vat, ir metimas gal stabilesnis Gyčio, ar ne, truputį negu Arno? Manau, taip, bet procentai Arnas... pasieniai įspūringi, aš pažiūrėjau ir LKL, ir čempionų lygų, nu, jisai toks tritaškius labiau bus šiek tiek virš 30, negu kad arčiau 40. Ne, bet jis neblogas, žinok, metikas, čia galbūt tie procentai, reikėtų pažiūrėti buvusius sezonus, bet tikrai metai jisai pakankamai bet, gerai. Reikia Arnas irgi dabar ryte, jau prie žibėjimo tikrai drąsiau atakuoja ir aš kažkaip panašiai, labai viską panašiai dėliočiau ir tikrai net, vat, jeigu vieną prarandė, kitas kitą užpildys ir matom, kad ir kartu neblogai atrodo dabar to situacija, kai nėra ketvirtos pozicijos. Tai jie įima ketvirtą, trečią, nesuprasti, kuris ketvirtas, kuris trečias, jie ten sukasi, abudu duoda tikrai gerą gynybą, abudu duoda tą kovą ir toks tikrai duoda nemenką naudą. Taip. Nuo praėjusį sezoną pažiūrėjau LKL 51 procentų tikslumų metė, o to apie 30 procentų. O kai Juventus, kiek metė Juventus, kai daug savo leido metė? Jeigu LKL susitvarkytų tą savo svetainę, tai būtų viskas kiek smagiau, bet... Tas žaidėjas, nuo kurių gali rizikuoti, kad ten sakytum, kad va, jį palik kaip Jomontą ar dar kažką, tikrai ne tas. Tikrai negali tai visai palikti. LKL puslapis, tai gėda jums susitvarkyti. Vieną dieną veikia, kitą gal dieną neveikia. Gal tu JKL vedi, dėl to ir neveikia. O tai kaip tą lygą vadinėti? Aš visur matau JKL. Gerai, turbūt, ai, dar norėjau tokį irgi pasivėlę, kad pagal tai, kaip dabartinis atrodo Ulanovas ir kaip atrodo Radzevičius, aš rinkti, apsiktai, Radzevičiu atveju Ulanovą kviečiau poziciją, kaip ir ta pati. Tai... Kuo nebematau plano. Tu labai mėgsti per kokį mėnesį iš kart jau vis... Vienų rungtynių man nereikia mėnesį. Jo, dažniausiai, jo, va čia tada... Aš tikiu, va tu mano. Vieną savaitę grįžti ir šauni iš kart tokį, va tą į NBA, o tą į NKL. Aš optimistas, aš vis tiek jį matau už... tą Ulanovą, kuris buvo Žalgirį prie Šarą, kuris buvo pas mus rinktinėje. Aš manau, tik laiko klausimas, matau tos tikrai žingsnius trenerio daromus, kad jisai grįžtų į tą stilių žaidimo, kokį jisai... Jis gauna didžiausias minutės komandoje, jisai, na, pasitikėjimą turi visiškai, su nus 3-aškį daugiausiai metą komandoje, daro kamuolį. Tai yra esmė, kad nu, neturėtų tai būti, turėtų būti vis tiek į tą 2-aškį. Ten tikrai buvo gerų momentų su Bayernu, kur jisai centravo, jį dvigubino, jisai išsimetė kamuolį, buvo geri metimai, kurie neįkrito, bet jisai buvo atkovojo kamuolį, vėl išsimeta, įmeta, tikrai iš to jau kažkas... Ne, iš jo ten to darbo, tai tikrai netimsi. Ir aš manau, nu tikrai laiko klausimas, tai kad nebūtų, aišku, tų traumų, jokių ir visa kita, kad jisai pradės duoti didesnę naudą, pradės ir pas, dabar tikrai užsibaigimas jo iš paukų situacijos labai prastas yra. Nu, bet mes atsiminam, koks jis buvo geras. Tai aš kažkaip nu, norėčiau galvoju, kad tas turi sugrįžti. Tai tie dalykai, nu, jie vis tiek yra kažkur. Tais, manau, čia to indėlis yra to ilgo, ne, to, būtent to dalyko nedarimo. To nežaidimo Fenerbahčiai, nežaidimo Žalgirėje prie Šilerio. Manau, dabar jie galbūt pradės tendencingai tą daryti, gal pradės treniruotis, aš liufuot kažkiek tais tą dalyką. Tas turi pagerėti. O... Tiki žodžiu, kad grįši savo. Aš kažkaip sakau, aš tiek štai... Ačiū vienam klausytojui, paskelbė informaciją, kad rytas dėl Enduro pranešė JBR fanams šiandieną, kad artimiausiams dienomis Enduras turėtų pasirodyti. Na, tai... Tai ta informacija buvo ir savaitės... tai savaitė irgi tokia pati, kad artimiausiomis dienomis prasidėti tą patį pranešimą. Taip. Turbūt nu, šiais laikais tos kelionės nėra taip paprasta. Taip. Yra iš... Ten Vilnius taip... dar taip. Einam, žiūrėkit, laida neguminiai, turim dar Lietkabelį aptarti, turim žiūrovų klausimų. Lietkabelis irgi, na, nurašinėjo tą Lietkabelį, daug kas aišku, turbūt kita silpniausia komanda gavo pirmame ture Šlionsk, kaip jūs mane išmokė tarti. Vroclavo. Vroclavo užtikrinta gana pergalė, neblogos rungtynės, kaip ir Čianakas išskyrė, žinoma, kad gynyba buvo tas pagrindinis raktas į tą pergalę. Kaip Mindaugai vertini Lietkabelio pasirodymą, kas, kaip tas žaidimas dabar atrodo praradus Giedraitį, galbūt kažkurie žaidėjai labiau krenta į akį, kad dadėja, perimantis tą lyderio, tas pats Kalaidzakis dabar atrodo toks tapęs svarbiu žmogumi komandoje. Na, apsidu, kai įdomi, nestandartinė ta komanda, neturinti tų tokių, kaip čia Žalgiris, sakom, trūksta ten kažkokių žaidėjų su kamuoliu, man ten Lietkabelį apskritai atrodo daug ko trūksta, bet kažkaip tvarkingai jie žiūrisi. Ja, tai aš kaip minėjau, tai labai gerai treniruojama komanda, o kad Šlionskas silpnesnis varžovas buvo, tai čia faktas. Ir aš manau, tai buvo varžovas, kurį privalėjo Lietkabelis aplošti ir jie tą padarė. Pasiėmė tą tašą, kurį privalėjo, ir, nes jie tikrai turi krūvą problemų, jie Lenkijos čempionate, dabar net nestabėjau šį savaitgalį, ar jie laimėjo ar ne, bet prieš tai jie buvo tik 26 laimėję, ten 12 vietoj stovėjo. O Lenkijos čempionatas
tai nieko gyvenime. Jūs pasikeitė treneris, kurį puikiai žinau, kuris labai yra reiklus, kas liečia žaidėjus ir ten jau prasidėjo irgi ten kažkiek tais ir valymai ir matėm, kad faktiškai žaidė 7 žmonių rotacija, reiškia, treneriu nelabai daug kas tinka. Jie laimėjo prieš kažką 42 taškų skirtumų, tai turbūt labai prasti varžovai, Dabrova, Gornica. RKL lygį. Pažinęs, tai bet tik tais, kiek teko tą komandą truputėlį prieš tai žiūrėti, tai nieko įspūdingo ir matėm, kad Lietkabelis, nu, taip nebuvo pačios gražiausios rungtynės, bet svarbiausia, kad paimta pergalė ir tai yra labai svarbu. O šiaip tai, vat, iš tikrųjų, kas iš dabar visų Lietkabelio žaidėjų, dar vakar žiūrėjau rungtynės su Juventus, tai man tikrai gerą įspūdį palieka Kalaizakis, nes aš į jį tikrai rimtai nežiūrėjau, kai jis žaidė Nevėžio ekipoje. Tam visam chaose, kur ten reikia jauniem duoti žaisti, duoti visiem laisvę, duoti mesti. Nefanas apskritai to projekto Kėdainių jaunimo. Tai aš, pavyzdžiui, aš netgi, kad tie žaidėjai taip auktų. Jeigu tu esi tą tokį įmetį į tą daryk, ką tu nori, tai jie daro, ką nori. Ir toks po to tas vaizdas susidaro, kad nu, tikrai niekam verta žaidėjas yra. Apie brolį visi kalba, o apie panajoti tai nelabai. Ir ten tie metimų selekcija tragiška, procentai prasti, sprendimai priimami kažkokie, tai dėl gynybos iš vis nėra jokio vaizdo. Pasiėmė treneris, pastatė tik tiksliai rolę, pradėjo nuo gynybos. Geriausiai besiginantis žaidėjas Lietkabelį. Visą laiką statomas ant lyderių, agresyviai spaudžia, perima nemažai kamuolių ir... Aš sakyčiau, Lipkevičius geriausiai besiginantis. Lipkevičius gerai ginasi, bet jis bet truputėlį kitose vietose galbūt. Bet ant lyderių tai visą laiką yra Kalaizakis ir tikrai ta didžiulė nauda. Mobilesnis Kalaizakis. Gerą kūną turi, ūgis aukštas. Polime irgi dabar jau nėra ten kažkur meta metimus, faktiškai tuos, kurios turi mesti, nėra tų kažkokių metimų, kada papuola. Tas bėgimas greita, šiek priduoda, daro tai, ką turi daryti, pastatė jį jo į vietas, pagal jo savybės, ką jis daro geriausiai, jis tą ir daro, ką jis nemoka daryti, nuo to jį atjungia ir toj bendruoju sumoju jis gauna, užsitarnavo nemažą skaičių minučių. Ir per tas minutės, tu automatiškai turi laiko, tau atsiranda kažkokių dar papildomų pick and rolls, ar vienas prieš vieną situaciją, kur tu gali atsiskleis. Ir tas pasikeimas tave trenerio auga ir manau, tai žaidėjas, kuris dar gali aukti. Ir vat, tas ir yra pavyzdys, kad nu, vis dėlto aš galvoju, kad nu, turi būti geras treneris, kuris tos žaidėjus sustatytų pagal jų savybės. Ir tada tu auksi, o ne į tą bendrą chaosą įmesti. Tai man toks vat, susidarė vaizdas, nes iki Lietkabelio apie Kalaizakį negalvojau rimtai, man dabar labai įspūdinga. Na, genai turi būti neblogi, brolis Dvinys žaidžia Milwaukee Bucks, žaidžia, priklauso. Bet NBA čempionai. NBA čempionai. Prieš perinant prie Lietkabelio varžovo, turim dar klausimą, Mindaugai žiūrėjo rungtynes Lietkabelį su Juventusu, taip. Žmogus klausė konkrečiai apie vieną žmogų, Karolis Gedraitis, kaip jau atrodo, ar netrodo, kad jis visiškai netempia Lietkabelio lygą. Kažkokį turim negerbėję Karolio Gedraičio. Kaip galėtum jį pakomentuoti ar užimą? Realiai, ta kaip ir vieta gal brolio atsilaisvinus, galėtų tų minučių daugiau gauti ar pateisinti. Tai gal stilius kitoks brolis, daugiau toks išreikštas metikas, išėjęs iš užtvarų mesti. Karolis buvo galbūt daugiau žaidėjęs su kamuoliu. Bet matomai, kad nu, turbūt iš tikrųjų tas lygis dar nėra jam iki galo toksai jo lygis ir klausimas, ar jisai priaugs, jam dar turbūt reikia priauginėti, bet turbūt šią dieną, kad Kalaizakis jo minutės, jo laikia žiūrėti ne su broliu, jį, manau, kad Kalaizakis jį nukonkuravo, nes jis panašaus stiliaus, va, tas žaidimas ir vyksta, tai mes brolis truputėlį kitokios stiliaus brolius grįž, brolis vėl žais savo tą stilių, kuris jisai žaidžia. Tai, bet šiaip iš Karolio jo, norėsiu galbūt daugiau, bet vėlgi buvo ten kažkokios traumos. Tas traumatumas pas jį jam nepadeda. Jis kiek buvo ir atsimenu ryte, pastovi kažkas ant kelio uždėta, kažkur tai atrodo toks bėgimas, neatrodo kaip šlubuodamas, kažkas toks vaizdas susidaro, kad tikrai labai talentingas, kas liečia supratimo krepšinio, darbštus, jokių problemų šitoje vietoje nėra, bet vat, to krepšinio prasme kažkodas iki pilnos laimės iš tikrųjų trūksta. Tai ir šiaip man atrodo, tas šuolis didžiulis, jeigu mes kalbame apie Lietkabelį, tai turbūt mes kalbame apie, ar tai yra Eurocupo lygio žaidėjas visų pirma, ar ne, tai Lietuvos krepšinio lygoje, tai jisai gerai žaidė ir pernai turėjo neblogą sezoną Pasvaly ir tikrai aš atsimenu, tas šuolis jo nacionalinį krepšinio lygoje, jis jau ten tikrai buvo jau visiškai jau toks išaugęs ten perlo marškinėlius, po to laiku išvažiavo ir praėjus sezonas tikrai nebuvo blogas, tai LKL lygiui, tai tikrai neblogas krepšininkas, kuris gali tobulėti, bet Eurocupo faktus dar ne. Lietkabelio varžovas Krasnodaro Lokomotyvas, pažįstama mum ekipa, jau matėm ir šiemet žaidėje į Lietuvą atvažiavę, berods buvo tų draugiškų rungtynių sužaidė.
tokia skirtinga visiškai komanda, kai Lietkabelis neturi nei vieno amerikiečio, tai ten visas startinis penketas yra vien tik iš amerikiečių sudarytas. Čia, aišku, nežinau, ar galima iš čia vienų rungtynių Eurocup'e daryti išvadą, kad tai labiau irgi ataka turbūt linkusi komanda. Tikrai taip. Prieš Andorą pergalę. Pagal trenerį gali spręsti. Jau trenerį gerai pažįsta ne vieną kartą žaidęs. Labai žaidė primityvę taktiką, visi klasikiniai. Kalniečiui patikdavo? Labai ir kalniečiui tikdavo, labai klasikiniai deriniai. Maža rotacija, pasitikė legionieriais, pagrindė 8-9 žmonės žaidžia, atiduodavo, duoda spręs daugiau žaidėjams, įveda į kažkokias situacijas, kur realiai žaidėjai daugiau sprendžia negu treneris. Ir visą laiką pas jos yra talentingi žaidėjai, kurie tą padaro. Tai Eurocupo lygių tokie tikrai tas viskas tinka. Ir to talento už Lietkabelį ten žymiai daugiau yra ir tikrai yra tik pavardė žaidėjai įspūdingi, kai kurie. Kokį skirtum, kas galbūt didžiausiai, kas daugiausiai problemų turėtų turėti Lietkabelį, galbūt kokių neparankių turim pagal savo. Aš mačiau abi dvi draugiškas rungtynes, kai jie žaidė su Žalgiriu, tai būtent Motley yra centro pozicijoje, tikrai aš jo buvau niekur kasme nei matęs, nei girdėjęs, pirmą kartą mačiau, tai labai gerą įspūdį padarė ir aš galvoju, kad žaidėjas, kuris ateity gali atsidurti ir Eurolygoje. Savo stiliumi. Jis toks lengvesnis galbūt žaidėjas, ne dabar sunku pasakyti, su ko čia jį galima būtų palyginti, bet Žalgiris turėjo vargų tiek polime prieš jį, nes neblogai gynas ilgos rankos, tiek gintis prieš jį, jisai toks gana tikrai toks Pirmas sezonas Europoje tarp NBA ir G lygos važinėdavo, praeitą sezoną žaidė Pietų Korėjai. Dažniausiai būnam skeptikai tokių žodžių, ten 20 taškų mesdavo, na bet Pietų Korėjai. Bet jisai buvo iš G lygos iš pradžių išvažiavo ten turbūt dėl pinigų ir taip toliau, dar nebuvo Europoje niekada žaidęs, dar pakankamai tas amžius toksai jo kaip amerikiečių ten tu atvažiavusiu po universitetu ar po G lygų normalus, tai aš manau, kad dabar jisai tikrai gerą sezoną žaidžia ten 29 taškus, ar ne, įmitė paskutiniam turė, tai aš irgi atsimenu ten terorizavo visiškai Žalgirio, jisai ten tos aukštaūgius, kai žaidė jie tose draugiškose, irgi ten daug pridėliojo, toksai labai atletiškas žaidėjas. Atletiškas, ilgos rankos, taip, labai taip. Tikrai įspūdingai, gerus duomenis turi tai pozicijai. Tai... Ir net prieš Nybo jisai toks, tuo metu dar tas Nybo dar toksai apsipratinėjo. Bet... Udoch buvo Penerbach čia žaidė, gal kažkas taip. Stilio. Tačiau lyginį su vienu geriausiu Eurolygos krepšininku tuo metu. Turiu menyje, kaip atrodo stilius kažkas, gal faktas, kad to lygis yra pasiekęs, bet žemesniam lygiai, bet panašau stilius. Ir aišku, Erikas Makolumas ten vis tiek daug ką sprendžia, bet iš esmės ten kaip ir sakė Mindaugas, ten penki amerikiečiai startinis, tas visas penketukas. Tai brolius, ne to gerojo Makolumo iš Blazerių. Taip. Dar Vitingtoną galima išskirti, aš mes Galatasarajų žaidė, kaip mes su Rytu žaidėm prieš Galatasarajų, irgi tos trečios, ketvirtos pozicijos žaidėjas, galintis ir iš toli atakuoti ir pacentruoti, irgi universalus per dvi pozicijas, irgi gerai, gero lygio žaidėjas. Gali Čianakas susadyti tokį žaidimą, kad na, apgauti pašutiną, nežinau, ir čia Lietkabelio pergalės galim tikėtis? Tai turbūt priklauso, kaip su tom matom, kad yra kai kurie žaidėjai, nuo kurių rizikuojama yra, manau, jeigu jie, aišku, nuo pataikymo priklauso. Faktiškai, jeigu tas pataikymas jos išgelbėjo vakar rungtynėse su Utenos Juventus, nes tokie tikrai daug metimų įkrito tokius, kaip ir Urbanas minėjo, kad nepasisekė, kurio nėra kas daryti, pasikelia į tą pusę, paleidžia tritaškis, tokių buvo tokių momentų. Bet šiaip talento, tai prasme, tai tikrai pralaimi ir aš galvoju, kad nu, tas talentas ir bus tas faktorius, kuris nulems Lokomotyvo turbūt pergalę. Top sportas irgi tiki labiau Lokomotyvo pergalę, tikimybės drąsiai ištatė praktiškai vienintelį pasaulį, kol kas šiuo metu, bent jau kol kalbam, tai apie 70% Lokomotyvo šansai vertinami pergaliai, Lietkabelio 30, Ervinai manai gali dar čia staigmenėlė ir biškių šiaut kritikus, kurie na, labai skeptiškai apie Lietkabelį buvo kalbama prieš sezoną, mes turbūt irgi skeptiškai kalbėjom, ta pirma pergalė, kai šiek visiek įkvėpė. Bet Lenkai tas Šlionskas, tai tikrai ne ta komanda, pagal kurią norėtųsi vertinti iš tikro Lietkabelį. Ir aš manau, kad labai vis tiek Loko tai viena iš tokių, bus vieni iš favoritų turbūt Eurocupo, arba bent jau net nebūtinai laimėti, bet bent jau komanda, kur tenais į ketvirfinalį turbūt ir kovos dėl pusfinalio ir taip toliau. Ten aišku, to Eurocupo ten šiemet sistema, aš ten iki gal neįsigilinau, bet ten labai kažkaip kvailai. Daug komandų grupė. Atkrintamosis ten, man atrodo, bus vieną iš rungtynių. Taip. Jo čia žaidžia po to vienas yra ten. Žiūrėkit dar Lietkabelis. Nesąmonė, aštuntas, nu tai man galėjo, aštuntas liekė.
prieš pirmą komandą iššokė, ten varžovų ne, ne jų diena. Kovidukas varžovų. Bet kokį box and one, kaip Paskalį Šarui, žiūrėk, tie neprisitaikė ir atė. Ir viskas. Teisinga. Smallbola pastatai kaip rytas. Smallbola kaip rytas. O dabar linkim žodžiu sėkmės Lietkabeliui, sėkmės Žalgiriui dvigubai savaitėj ir dar einam į vieną trumpą reklaminę pertrauką, po kurios dar grįšim. Taip praeitą savaitę davai paspėlioti. Lažybos, lošimo automatai, stalo lošimai, kortų lošimai, ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Nevark su malkom. Įsigyk patogų dujinį šildymą Saurida Gas. Su InBank turėk dabar, mokėk vėliau. Registruokis nemokamai konsultacijai. Sportas, draugai ir geras maistas. Viskas, ko reikia geram laikui. Mus rasite prekybos centre Akropolis Vilniuje. O'Leary's – didžiausias sporto baras, boulingas ir restoranas. Tu gali žaisti futbolą, tu gali žaisti krepšinį, tenisą, bokso nieks nežaidžia. Tai nėra žaidimas. Eggis backing up Ava. Look at this, to the body and to the head, and then that left hook, and now he's running him down. Kas nors man ženklą? Grįžtame jau vėl tik dviesi, apkalbome dabar. Geras toks savaitgalis buvo tokių futboliukų išskirtinių. Nežinau net, kuris čia dabar, gal jeigu eilės tvarkat ir savam kėmė šiek tiek likant, Lietuvos futbolo turės finalas vyko, kur na, galbūt buvo galima tikėtis didesnės intrigos. Vilniaus Žalgiris sutriuškino Panevėžį rezultatų 5-1. Kaip aš tikras panžiūrėti, sakau, teisėjas nužudė Panevėžį lygioj vietoj raudoną, ką ten stumtelėjo tą serbą, tai vaidinti pradėjo. Ne teisėjas, o žaidėjas kvailas, kur elgiasi neadekvačiai. Situacija, Panevėžys švelnė situacija, esant rezultatui 0-2, praškai Rubinio įvartis 1-2, emocinis pakilimas galėtų būti prieš pertrauką ir iš karto po įvarčio benešant kamuolį link vidurio aikštės, stumtelėjimas į veidą, raudona kortelė ir antras kelnys liko tik formalumas. Aš išvis nesuprantu, dar pasakysiu, va, ta pati situacija, ta raudona, aš nesuprantu žaidėjo kėlinio pirmo kėlinio pabaiga. Tai dar vieną įvartį tu turi per antrą kėlinį, per 45 minutės. Kam tu įmi ten tą kamuolį dėl jo ten draskaisi, tai jo gerai. Jau pertrauką. Nu, pasidžiaugti ten tas 5 sekundės, atnešti ten tą kamuolį, ar 5 sekundėm anksčiau, ar 5 sekundėm vėliau, koks skirtumas. Įsiveli į tokį va, lygioj vietoj konfliktą, padarai nesąmonę ir tavo komanda paskui išsiima ten 5 ir jau ir sugadino iš tikrųjų ir tą visą finalą, nes antras kėlinys tai jau ten visiškai formalumus buvo ir jau paskutinės 20 minučių tai jau net nesinorėjo žiūrėti. Aš nebežiūrėjau. Tai va. Kaip manai, čia Žalgiriui paskutinis titulo sezone? Ne, pirmas. Pirmas. Nes, na, linko linkstu, tokia, iš tikrųjų, kas Lietuvos futbolo tą mėgsta, tai spalio 27 čia beros trešenis gaunasi, na, įspūdingos dvi rungtynės. Pradžiai Kauno Žalgiris su Panevėžiu, tai tokia irgi tiesiog nedvykova dėl bronzos realiai. Ir paskui Žalgiris su Sūduva. Žalgiris Sūduva sužais dabar ir beros jau už nepilnos savaitės dar vienas rungtynės. Taip, tarp savęs žais. Lapkričio trečią beros. O situacija lentelėje, kad Sūduva vienu tašku turi daugiau, bet vienomis rungtynėmis daugiau, tai realiai Žalgiris dviem taškais kaip ir geresnėje situacijoje. Sūduvoje reikia pergalės bent jau vienose rungtynėse tikrai. Kaip ir Panevėžiui reikėtų įveikti Kauno Žalgirį, nes Panevėžys vienu tašku yra praradę daugiau. Kaip tu pats matai abi, tarkim, kaip manai, va, susidėlios galutinė ta lentelė? Tai čia manau, kad iš esmės, kalbant apie Žalgirį ir Sūduvą, tai visiškai bus tos dvi rungtynės game changeris, nes čia vis tiek, kaip futbole sakoma, 6 taškų rungtynės, nes na, jeigu tu laimi, tu gauni 3 taškus, bet tuo pačiu iš karto tavo varžovai, kai tu dažniausiai, jeigu žaidinė ne su tiesioginio oponento ar ne, tai tu pats laimi ir tada dar lauki, kad kažkas kitas atimtų. Tai čia tu tose pačiose rungtynėse laimėdamas ir atimi iš savo artimiausio varžovo taškus, tai tas labai daug lems. Žiūrint į visą turbūt dabartinę formą, tai Žalgiris tikrai demonstruoja labai gerą atakoje, ypatingai formą, labai daug ir įvarčių muša ir tikrai matosi ta ataka, na, tokia jų sustiprėjus, atrodo žaidėjai jau supranta vieni kitus, galbūt vienintelė Žalgirio problema viso to sezono, jeigu jie, kad jie neturi to normalaus tokio 9 numerio išnaudojančio progas ir mušančio pastovį įvarčius. Jau kalbėjom pastovį, kai Europos turinį rašytas Žalgiris, kad didžiausia bėda. O Sūduva, na, irgi daugiausiai turbūt apie nieką tiek nekalbėjo šiam sezone, Kisukės Hondos prisijungimas. Nelabai kažką dalėjo, ne, dabar Sūduva jau dviejų rungtynių šiais nelaimė, kaip ir neturi to kažkokio to
finišo tiesiog spurto nededa lyger. Tai bet ten vėl Keisuke Honda buvo išvykęs, ten reikėjo vadovauti Kambodžos rinktinei, reikėjo vadovauti. Ten kažkaip, taip labai įdomiai prasideda, laisvų metu, kai gali, yra vyr treneris rinktinė. Čia panašiai, kaip dar Lietuva tokia netu? Savanorystės principų, iš esmės galima pajokauti, bet tikrai ten kvaila ta situacija. Bet aišku, ten Kambodžos rinktinės lygis, nu aišku, ne lietuviams turbūt kalbėtų apie Kambodžos rinktinės futbolo lygį, nes mūsų lygis irgi nėra labai aukštas, bet bendrai ta situacija kvaila, o šiaip vertinant, visą sezono pabaigą, tai manyčiau, kad dabar geresnė forma yra visgi Vilniaus Žalgirio, plus tas laimėtas trofėjus vėlgi na, tokį pakelę vis tiek emocinį tą foną. Tai aš labiau būčiau linkęs kalbėti, kad Žalgiris turbūt yra favoritas kažkoks, tai ten procentais gal 60-40, tarkim, vertinčiau, tai nėra labai didžiuliai tie skirtumai ir plus, na, tie vis tiek plus du taškai tie, ar ne, prarasti, taip sakykim, lenteliai, kaip ir sakėjai, dar su Duva pirmauja. Taip, tai Žalgiris iš esmės dar turi vieną tą tokią klaidos galimybę, ar ne? Jeigu, tarkim, pirmą mačą su Sūduva Žalgiris pralaimi, tai jie dar gali antrame mače laimėdami, gali dar vėl grįžti, ar ne, į tas pačias pozicijas. Tai toks jiems, jeigu dvi lygiosios, tarkim, Žalgiriui turbūt yra gerai, o Sūduvai reikia labiau laimėti bent vienas rungtynes ir kitų nepralaimėti. Tai reiškia, kad Sūduvai reikia per tą dviejų tarpusavį dvikovą iškovoti bent keturis taškus, Žalgiriui užtenka kaip ir tris arba du, ar ne, tai tas pranašumas yra toksai matematinis ir žiūrint į sportinę formą visgi aš Žalgirį laikyčiau favoritu. O dabar dar irgi pakalbėkim dėl trečios vietos, nes kas retai būna pas mus kažkaip, kai baigiam apie krepšinį kalbėti ir žmonės klausimų nebeuždavinė ir nekomentuoja. O čia turim turbūt Panevėžio gerbėjų, tai apie rungtynės su Kauno Žalgiriu ir matau tokią frazę Vontos, Brazilus ir Portugalus. Žmonės nepatenkinti dabartiniu Panevėžio žaidimu, čia buvo pralaimėjimai ir Heilman berods pralošė, dar ten, na, tikrai sunkus tas galas sezono, taurės finalas irgi beviltiškai pralaimėtas. Ar pritari tai minčiai, kad Vontos, Brazilus ir Portugalus čia supras, kad nepasteisinu sudėtis? Man atrodo, komanda kovoja dėl bronzos, komanda šviežiai atsiradusi, komanda sportinių principų nuo pirmos lygos išėjusių į A lygą. Ta politika, mano akimis, yra teisinga ir duodanti vaisių. Tai aš tai čia visiškai nesuprantu, ką reiškia Vontos Portugalus, tai tie Portugalai ir Brazilai tau atnešė iš esmės praėjusiais metais taurę ir tau atnešė Europos vietą, kur Panevėžys sugrįžo, ar ne, kur nelabai ir taip tikėjosi galbūt. Tai, o dabar ta komanda vėl jau dabar, kai kadangi Žalgiris ar ne laimėjo tą taurę, na, bet kokiu atveju jau kai Žalgiris su Panevėžiu pateko į tą taurės finalą, jau buvo aišku, kad trečia ir ketvirta vietos, tiksliau ketvirta vieta gaus tą savo. Yra šansų, kad Heilman galėtų pavyti, bet čia jau labai tokia teorinė, realiai 9 prarasti tas skirtumas. Taip, ten labai didžiulis skirtumas, tai vis tiek bet kokiu atveju, ką norėjau pasakyti, kad ketvirta vieta šiemet bus ta, kuri vis tiek gaus Europoje vietą. Tai ar trečias ar ketvirtas liksi čia labiau tas toksai moralinis galbūt pasitenkinimas, kad vat, tu gausi medalį. Ar ne tau trečia vieta, bet šiaip iš esmės ketvirta vieta vis tiek gaus Europos vietą kitam sezonui, tai to skirtumo kaip ir didžiulio nėra, bet faktas, kad na, tu turi atrasti motivacijos sezono pabaigai, tu turi atrasti kažkokį tikslą ir faktas, kad turbūt Panevėžiui tikslas yra bandyti užsikabinti medalius, sugrįžus su tokiam klubui, atėjus naujam ar ne, nesugrįžus turbūt, nes daug kas asocijuoja jį su ekranu, bet turbūt su ekranu negalima, ekranas irgi į pirmą lygą. Reikia paminėti, taip antros lygos čempionai sugrįž, pirmą lygą. Tai, vat, tai negalime paminėti, kad ta pati komanda, bet, na, tarkim, sakykim, Panevėžio futbolui, tai vėl toksai sugrįžimas į Europą, sugrįžimas, va dabar galbūt lengvink medalių kabintis, tai ten aš tai visiškai 50-50 vertinčiau, nes ir vieni, ir kiti labai banguoja, ir būna, ir vieni sužaidžia labai geras rungtynes, paskui pralaimi ten, kur nesitikė galbūt, ir kiti lygiai taip pat, Kauno Žalgiriui turbūt buvo pagrindinis tikslas, tą derbį laimėti su Hegelmanu, kur jeigu Hegelmanai būtų dar laimėję tas rungtynes, būtų irgi dar kabinėsi link Panevėžio, link to paties Kauno Žalgirio. Kauniečiai tas rungtynes tą derbį laimėjo ir manau, kad būtent tas derbio išsprendimas, ta pergalė, manau, kad visiškai dabar jau palieka, jokių šansų nepalieka kovoti Hegelmanui, ten tik teorinius, kaip ir sakei, o šios dvi komandos, tai tokia 50-50 mano, visiškai neturiu favoritų, nes sakau, labai labai abi banguoja ir kaip nuotaika sutaps, kaip galbūt kažkam geriau pasiseks, bet nuspėti kažką labai sudėtinga, nes ir sezono eigoj taip labai panašiai, galbūt Panevėžys pradėjo geriau, po to Kauno Žalgiris irgi vienu metu kažkaip gerai žaidė, po to ta Europos tokia krizė jos labai paveikė, bet dabar lyg vėl atgal sugrįžta. Dar tu negaliu pamiršti nuo vėl su komandos. Jėzau.
Blogai. Aš kaip augęs su to panėdžio futbolu, tai visada nebeingas, tam panėdžio komandom bus labai sunku, jeigu ekranas, duok dėvė, jam irgi linkiu patektų į lygą, tai jau dabar, žinau, yra trintis tarp šitų klubų, negauna, tarkim, ekranas norėtų saliuose rungtynės toj sporto rūmų aukštiesiam stadione žaisti, saliuose sako, tarkite su FK Panevėžiu, nes jie čia išpirkė, jie aišku neduoda. Ir apšai per mažas turbūt miestas turėti dvi komandas A lygoje, tai čia bus dar tų niuansų, bet kalbant apie Panevėžį, net negalėjau tokių lūkesčių turėti, kad komanda, čia dabar jų antras ar trečias sezonas, antras tik sezonas A lygoje, taip? Taip. Jau turime, jau žaidėme Europoje ir žaisime kitais metais Europoje ir visišką kovą paskutinėse turuose dėl medalių. Tai tik sveikinti nu, tą politiką ir viskas gerai. O dabar keliamės į tikrą futbolą ir rimtesnį. Dar pirma futbolą. Lyga yra Lietuvos, kur auksinės rungtynės bus Šiauliai. Taip, Šiauliai laimėjo. Šiauliai grįžta į lygą, jeigu laimės žais prieš Joną. Tai jie taip, dabar kaip tik buvo, Jonava turėjo 3 taškų persvarą ir žaidė su Šiauliais paskutinį mačą ir viskas turėjo užsidaryti pirmą lygą ir Šiauliai. Bet čia dar yra tas pirmos lygos nugalėtojai eina į A lygą? Tai taip dabar, bus ir dabar net kalbama, kad dvi komandos turėtų iškristi iš A lygos, bet čia vėl visą laiką Lietuvoje tos kalbama ir kaip paskui vyksta tie veiksmai. Sezoną eina su sąrašu, žiūrėkit, trūksta mums dar trijų. Trūksta komandų, tada licenzijavimas, tada šiek tiek padarom išimčių, tada dar kažkas, tada dar kažkas, tada, na, žodžiu, susidėlioja ten kaip kam reikia, kabinetuose labiau negu aikšteliai, bet kalbant apie pirmą lygą, tai va, turėsim auksinės rungtynės ir tie patys Šiauliai su Jonova dabar jau turėtų neutralioje aikštėje, dar nemačiau, ar spyras sprendimas, ar pirmadienis turbūt ankstinis, tik tai vakar tos rungtynės pasibaigė, 5 valandą vakaro vyko, Algis Jankauskas, nesenstantis Šiaulių Ramosas, kaip jį pakrikštijo jau klube, įmušė pergalingą įvartį, va, ir dabar Taip, taip, irgi daug A lygos klubų pratreniravęs. Šiaip norėtus gal net nežinau dabar čia užpiks, jeigu Šiaunovos kas mus žiūri kažkaip, kad tie Šiauliai grįžtų į tą žemėlapį, na visada turėdom Šiaulių komandą A lygoje. Jonavai ir LKL'as gerai einasi, tegul šiandien dar futbolas reiškia nebūtinai. Einam jau į užsienį. Einam. Anglija, aišku, nuo ko daugiau pradėti, negu nuo... Nu, kaip tai nuo El Clasico. Kad labiau šitas. Ten, buvo, ten ir viskas, aišku, buvo ir nuspėjama ir įvyko taip, kaip ir turėjo įvykti. Čia gal irgi nuspėjama, na, bet 0-5 namuose prieš turbūt, na, pikčiausia tą priešininką, bent jau fanai pasakytų, kad turbūt labiau Liverpoolio negu Man City'o nemėgsta Manchester United fanai. Tai kaip manai, tai buvo pasuinęs jaunojo Norvego... trenerio poste rungtynės. Aš tai manau, kad Ole, nežinau, arba turi ten kažkaip kažką paėmęs įkaitais iš Edo Woodwardo ten šeimos, nes dar vis nėra tų tokių žinių, bet jau ne pirmą gyvenimą, kaip Katinas tas išgyvena ten tų gyvenimų, nežinau, kiek turi, bet nežinau, jeigu po tokio pralaimėjimo. Ta juosta porno, kaip Benzema teismai dabar girdėjau vėl atsinaujino, gal sės žmogus realių ten 10 mėnesių šneka. Viską gali būti, bet nežinau, jeigu šį pralaimėjimą dar išgyvens, tai tada jau reiškia nėra visiškai ko nebepakeltų tas klubas, tada nežinau, kuri... Nes dabar tai dar reikia džiaugtis, kad Liverpoolis, man atrodo, turėjo kažkiek tai garbės ir parodė visgi, kad tai yra komanda, kur, na, vis tiek net ir matėsi Jurgenas Klopas po rungtynių taip paspaudė ranką, bet matėsi, kad užjaučia savo kolegą tokiam ir man atrodo, kad buvo duota ten komanda, nes man matant, na, kad Manchesteris dar pralaimėdamas 5-0 gavo raudono kortelę ten Polis Pogba per 15 minučių spėjo pagyvinti žaidimą antram kelny labai smarkiai gaudamas ja, raudono kortelę. Situacijoje ten čiuošt abiem kojom į priekį, tai aš nesuprantu. Tai va, tai įsivaizduok dar per tą pusvalandį, aš manau, ten galėjo dar Liverpoolis paversti 8-0 tą rezultatą. Manchesteris neblogai su komplektuota šiaip komanda iš esmės. Bet argi tiek daug treneris lemia? Be abejo, tai pažiūrėkit, Chelsea, aš vis laik duodu pavyzdį, bet čia toks realiausias, akivaizdžiausias, naujausias pavyzdys, kur atėjo į komandą, kuri irgi tenais, kada atėjo Lampardą keitė 10 ar 11, Chelsea buvo paskui čempionų lygą sugeba. Bet galbūt ten tiek laiko reikėjo naujam žaidėjams susilipdyti, nes ten buvo gana nauja surinkta komanda? Ne, tai ten, pažiūrėk, ištraukė, visiškai pradėjo ir schemą kažkiek keitė, ir kitus žaidėjus pradėjo traukti į sudėtį Tuchelis ir visai kitaip prasidėjo viskas, na taip. Tikrai aš vertinčiau, kad tai yra trenerio įdirbis visiškai, o kalbant apie Manchester United, tai aš irgi sutinku, kad tikrai dar tai yra gera komanda, turinti tikrai gerų žaidėjus, galbūt kai kur reikia surasti tą tokį balansą, nes na, jeigu tu leidi 10 numerio pozicijoje Bruno Fernandešą, o 8 numerio pozicijoje leidi Paulį Pogbą, tai kas tada ginasi, ar ne? Aikštės vidury. Fredas. Tai
Fredas, McTominay. Šiaip simnešia grandis Fredas ir McTominay, turbūt tėva vidurio gynybinio bet, plano. Bet pavyzdžiui, McTominay, aš manau, kad visai geras žaidėjas toj grandy, jeigu tu įdėtum tikrai į tą tokią rėmus, kur kita komanda, kur kiti žaidėjai nebūtų, nepaliktų jo taip visiškai vienų, neišdraskytų tų gynybos linijų, tai tada dar visai kitaip. O dabar tu pasižiūri į tą pirmą kėlinį Manchesterio, tai ten, okei, ten išnaudojo gerai progas, daug kas sako čia Liverpoolis, bet tai kad ten tos progas jau tokios, kur jau neįmanoma jų ten neišnaudoti, tai ten tokio lygio žaidėjai vis laik išnaudos. Ir aš labai gerai atsimenu, kad po čempionų lygos, kur pirmą kėlinį Atalantai pralaimėjo 0-2, po tų rungtynių Polas Koulzas, kuris yra Manchester United ar ne legenda, pasakė ką? Pasakė, kad dabar, okei, mes čia išgyvenom šitas rungtynes su Atalanta, viskas gerai, bet ir pasakė to žodžius. Jeigu Manchesterio klubas žais lygiai taip pat su Liverpool'iu ar su kita topinė Europos komanda, tai po pirmo kėlinio bus 4-0 ir bus jokio šanso grįžti. Tai visiškai Polas Koulzas prieš, nežinau, prieš nepilną savaitę tai pasakė ir tie žodžiai tiesiai tiesiog į akis buvo ir Oliai. Ir man dar kas tas žiūrint tas rungtynes jau paskui galėtai, net šiek tiek buvo gaila Sulšero irgi dėl to, kad dažniausiai stadionuose kaip yra, kad trenerių tas ir žaidėjų išėjimas yra per vidurį, kur prie pat suoliukų, tai tu taip tiesiai iš karto neri ir nėra. O čia tas toks šeim toks buvo, tas praėjimas toksai per visą tą aikštę, taip tas gėdos toks tunelis ir tai eini ir ten jisai, tie žiūrovai dar ten tie abonementus nusipirkė, ten turbūt jau 30 metų serga prisimena, kaip dar Olė ten muždavo tos įvarčius ir dar turi tą, nu, kaip sakyt, tą legendos statusą, dar tos iš pagarbos ploja, dar matėsi, nerodo ant tų kažkokių vieno piršto kombinacijų, bet tikrai jau matėsi, kad Norvegui tas praėjimas. Ir aš labai atsimenu, kaip irgi panašiai buvo, kaip Mourinho irgi tuo tokiu išeidinėdamas jau ten, kai rezultatai blogėjo, irgi tas veidas toks akmeninis. Apie Mourinho tai dar pakalbėsim, neblogą savaitę. Taip, ir toks nuėjimas, tai na, nežinau, jau ten akių nėra kur dėti, jisai ten paplojo, matosi tiem fanam, bet labai gėda buvo net ir ta tokia, ne tai, kad gėda, bet gaila. Ir gėda pradžiai buvo už jį, kad taip žaidžia komanda, bet paskui jau net ir man jau, kur aš esu tikrai kritikas Norvegoje ir man prieš pat sezoną jau, kai ten jį paskyrė, anksčiau aš nieko nesitikėjau, bet dabar jau net gaila buvo tikrai Norvego žiūrint į jį. Aš planą Manchesterį tokį turėčiau pasiemą trenerių Zidaną. Tai Zizu arba Kontė, du žaidį, du dabar. Zizu brangiai iš Realo krosą jau gali imti, nes mes jau Kamavingą turim. Ten kažkiek sutvarko bent vienam sezonui tą vidurį ir visi laimingi. Ir, na, grįžtų toks reunion, būtų Varanas, Cristiano Ronaldo, dar kažką iš vidurio atsivesti ir Zidaną. Aš manau, kad Kazemiro šiaip labiau turbūt Manchesterį reikėtų negu krosą. Bet Kazemiro gal dar nenorim paleisti, ne? Ne, tai Realas nepaleis Kazemiro nebent už 100. Tai apie tą patį Realą irgi ilgai lauktas El Clasico, na, gal net ir nepadovanojo tų tokių emocijų, apart to, kad šiaip malonu, kai Barcelona pralaimė, Realas laimė visada, bet, na, nebėra iš tos Barcelonas, sakyčiau, silpnos rungtynės, ten rezultatas neatspindi, daugiau turėjo Realas laimėti. Galima jau tikrai sakyti, kad toks sezonas bus pareinamasis ir, nežinau, pataisyk, jeigu per naglai sakysiu, ar nebus Barcelonai reikalų išsikovoti vietą čempionų lygoje šiam sezonui? Gali būti reikalų, tai mes pažiūrėkim, ką turim, ar ne? Realas, Atletico, Sevilla yra ir dabar dar Real Sociedadas, kuris šiaip šitą savaitgalį irgi sužaidė labai gerą mačą ir ten netgi turėjo laimėtas rungtynes, geriau žaidė iš tikrųjų už Atletico, 2-0 ir pirmavo ir ten tik tai Atletico eilinį kartą išlindo, taip pasakykim, pačioj pabaigoje, bet kalbant apie El Clasico, tai šiaip smagu, kad vėl Nou Campas buvo pilnas, ar ne, vėl tos emocijos, ten gražiai ta choreo visą stadioną nudažė ir taip toliau, nu, tikrai visas labai gražus vaizdelis ir beveik ten 87 tūkstančiai žiūrovų, smagu vėl matyti, tam po pandeminis toksai sezonas, dar visgi ta pandemija įtakoja, bet jau atrodo mažiau vis ir tikrai tą buvo smagu matyti, bet kalbant apie patį El Clasico, tai sakykim, Realas toli nuo to, kas buvo prieš ten 3 ar 4 metus, tai Barsa yra, reiškia, na nežinau, šviesmečiais toli nuo to, kas buvo toje komandoje prieš tai. Ir dabar tai... O man šiemet Realas patinka. Man irgi neblogas, bet vis tiek... Ne visos rungtynės išeina išnaudoti tai, kas kūrima, bet kažkaip vėl žiūrisi lyginant su praeitų sezonu. Taip, bet pavyzdžiui, žais Realas su Bayernu, tu bijosi Bayernu. Oi, taip, anksčiau būdavo, tu esi Realo fanas ir tu nieko nebijai ten. Žinai, kad ypatingai ten tuose nokauto turnyruose atvažiuos ten nesvarbu. Bayernas, dabar jau burtus taip City, dar kažkas. Taip, dabar jau į burtus žiūri ir jau galvoji, čia gal kažką palankiau, kad ir taip toliau. Tai va tas dalykas yra, bet faktas, kad Realas dar turi
turi parako, tik tai tiek, kad lazaretas tas pastoviai atidarytas kiekvienus rungtynės, pastoviai kažkas iškrenta ir pastoviai trauma, viena, dvi, dabar Valverde išėjo, kiek ten sužaidė, 10 minučių, vos ne, ar 20 reikėjo vėl keist atgal, nes vėl trauma, tai tie žaidėjai griūna kai lapai, o Barsa tai dabar paskaičiavau, pasižiūrėjau specialiai, kad paskutinius 4 El Clasico pralaimėjo, 4 paskutinius El Clasico laimėjo Realas, ir paskutinius 5 mačius su Atletico irgi nelaimi, 3 pralaimėjimai, 2 lygiosios, tai vat 9 mačiai įsivaizduokim su savo pagrindiniais tokiais konkurentais per pastaruosius 2 metus ir tik 2 taškai. Daugiau negu daug. Šiaip. Taip, tik 2 taškai iš 27 galimų prieš savo pagrindinius oponentus. Na tai parodo, kad Barsa visiškai dabar yra jau net nekonkurencinga Ispanijoje, jau nekalbu tai, kad Ispanijos tas bendras turbūt klubinis lygis dabar yra nukritęs ypatingai, kai dabar Anglai ten toliau švaistosi pinigais, Bundeslygai ten visą laiką viskas sutvarkyta, pasažė ten kranelį atsukus maksimaliai ar ne, tai matom, kad tikrai Ispanam bus sunku kovoti, o Barsa net ir Ispanijoje nesugeba, dabar 9 berods lentelį, tai ko? Ir jie ten na, tikrai turi, kaip suprantu, tikrai didelių finansinių problemų, dėl ko ir net negalėjo Mesi išsaugoti, kad ten iš serijos Mesi net už dyką būt negalėjo žaisti, taip, taip. Nes visi... Bet dabar vėl jie kalbame šią Mbappę permušim nuo Realo. Tai čia aš manau, vos nelabiau kalba dėl to, kad galvoja, pradėsim tas kalbas, tai Realui reiks dar pakelti ir galvoja jiems, kad svarbu, jie dar daugiau mokėtų, kad irgi į skolas klimtų. Aš manau, kad čia tie labiau žaidimai, kur Marka parašo vieną nesnaudingą Realui, ten Katalonijos spauda parašo kitą nesnaudingą Barsai ir nenaudingą Realui, tai vat tie galbūt dalykai, bet šiaip Barsai dabar, manau, vienintelis kelias. Nu, turi Fati, turi Pedri, turi Gavi, ar ne, turi to talento, turi tos jaunus žaidėjus. Tai vienintelis kelias dabar aplink juos surinkti tą tokią patogesnę aplinką, išsimėžti tuos žaidėjus, kurie yra tik tai kažkokie siurbikai, ar ne, kaip dėlės prilipę tam klube dėl to, kad turi ten kosminius atlyginimus, kažkaip tai juos iš ten išgabenti. Bet vėl, nu, kas dabar tau ims Umtiti, pavyzdžiui? Kas paims Umtiti už ten 12 milijonų, ten jam turi mokėti algos? Nieks arba ne... Dembelė, kur kiekvienais metais po 10 mėnesių praleidžia. Tai dar Dembelė, tai okay, paims, bet paims nemokamai, o tu už jį sumokėjai 120 milijonų. Kas paims? Griezmano gera jau tokia varkė lietuviška žodis. Taip. Nusipirko brangiai žaidėjai. Bet pažiūrėk, Griezmanas grįžo į Atletico ir žaidžia ir muša įvartis vėl, tai čia fiasko, ta fantastika. O liūdniausia buvo šiaip matyti Barcelona, kai, tarkim, senesni gerokai laikai, aš atsimenu, buvo tokia situacija, kažkada būdavo, kai negaudavo žaidybinio laiko Barcelonos polime Terry Henry sėdėdavo ant suolo, Zlatanas Ibrahimovičius, ir aš dabar matau Luka de Jongą, kai jie leidžia gelbėti prieš Realą gale rungtynių. Fanai patys, toks keistas garsas, nei to nušvilpinėja, bet matos toks pasipiktinimas stadione, pirmas lėtymas, nuo krūtinės kamuolys 8 metrus atšoka, perima. Nu, kažkas ne taip, matai, kad su ta komanda tikrai ir man tai džiugu dėl to, bet na, einam dabar į kitą temą. Italijoje labai įdomi diena vakar. Italijoje lyderiai tarp savęs žaidė Interas su Ventusu, iki tol taškų nepradęs Napolis žaidė su Roma. Abi rungtynės baigėsi lygiosiomis, ten per daug ta situacija lentelėje gal ir nesusistumdė. Tačiau toks šiaip įdomus pastebėjimas jau apie Mourinho. Prieš tai sakiau, kad dar pakalbėsim. Taip, Mourinho išsiemė šešis įvarčius Europos konferencijų lygoje. Būdėj, už šiaurinio poliaračio. Pirmą kartą karjerą kiekavo. Tai nėra kita istorija, turiu draugą, jis man pripasakojo daug dalykų, skaito ten tą spaudą Italijos. Žinau, aš to draugą, linkėjimai jam. Martinai linkėjimai. Tai žodžiu, labai daug Mourinho sulaukdavo kritikos, kad na, neintegruoja, atsituri daugiau žaidėjų ir per mažai jų naudojasi Serie A, jų paslaugomis. Tai nusivežė tėvynis. Suleido atsarginius ir sakė, va, matot, ką aš čia turiu. Nu, jis parodė visiems ir jam nesvarbu ant tų šešių įvarčių, tiesiog, kad jis teisus, buvo jų neleisdamas. Ir dabar buvo rungtynės su Napoliu ir Jose Mourinho gavo raudoną kortelę. Tai gal savaime nėra kažkoks išskirtinis įvykis, tačiau tą dieną serijoje 4 raudonos kortelės treneriam parodytos, tai man kažkoks kosmosas. Tuose pačiose rungtynėse Spalletis gavo, Atalantos treneris gavo raudoną kortelę ir dar Simone Inzaghis gavo raudoną kortelę. Tai sak, kaip juokiamės irgi, kaip reidas būna policijos, kur ten tikrina kažką, tai čia kažkoks irgi reidas ir jie, ar dažnai tu matai, kad šalintų vyr trenerius iš rungtynių? Dabar kažkaip padažnėjo, anksčiau kai iš tikrųjų pasakysiu taip, anksčiau kai nebuvo tos geltonos kortelės treneriam, tai atrodavo, kad pašalint labai reikėdavo daug ten kažką padaryti, nes ten vieną kart perspėja, antrą kart perspėja, trečią kart ir nesuprasi, ką tie perspėjimai reiškia. Dabar kai yra ta geltona, nu, tai tu ten prisikalbi, tada jau teisėjas ateina, parodo geltoną kortelę
ir jau tu kaip ir žaidėjas, žinai, nu, kad iš esmės jau reiškia kaip ir kalbėti negali. Ir tada teisėjai paprasta, tu dar ten kažką burnoji, už ką jau buvai perspėtas, nu tai jis sako, sorry, aš tave perspėjau, parodžiau geltoną. O tu jau čia kažkoks, nes ir dabar čia jie visi galvo ant to raudonas už antrą geltoną. Taip, tai čia man atrodo... Anksčiau tik šalindavo, ne? Taip, man atrodo, pernai buvo ta priimta geltona kortelė, jeigu neklystu, prieš praėjusių metų sezoną, nu, kad čia pusantrų metų čia reikalas, ne... Turim klausimą dar žiūrovo, atsiprašau, irgi pertraukiu. Sala, 15 įvarčių, 5 rezultatyvūs perdavimai. Benzema, 11-8, kuris geresnis šiuo metu? Oi, jeigu reiktų rinktis vieną, tai būtų čia pat sunkiausias sprendimas, bet sakyčiau, kad dabar akivaizdžiai turbūt dar Lewandowski turbūt dar pridėkim ir turbūt, ir turi, kiek, turbūt, ir turbūt turėsim tris toks geriausius šiuo metu pasaulio futbolininkus, kalbant taip pačia apie tos tapolėjų. Žinau, tikrai Benzema yra dabar geriausias Realui, o Sala tikrai geriausias Liverpooliui. Jeigu jie susikeistų, aš nemanau, kad tai toliau tokius pat gerus demonstruotų bent jau tos statistinius rodiklius. Taip. Kad Benzema tokiam amžiui išgyvena savo visiškai geriausią karjeros futbolą. Maloniai esu tikrai nustebintas ir džiugu matyti judantį ir rinktinį grįžtantį ir tikėkime nesės į kalėjimą už šantažą komandos draugo rinktinėje, kuris prieš daug metų jau įvykęs, bet sakau, dabar kažkaip labai pradėjo judėti užsienio spauda vėl apie tą bylą, tai turbūt kažkokia ten jau finalinė stadija ir kažkiek nuostridžiai bus skelbiami. Bet Simeonės sūnus dar reikia pasakyti, kad hetriką uždėjo į Lazio vartus iš Kievos Verono, tai irgi Italijoje smagus toksai įvykis, matom, kad tėvas tokia gynybinį stilių propaguoja, bet sūnus vis tiek įvarčius mušė. Įdomu, sūnus irgi toks piktas. Nu, tiesą sakant, nelabai esu matęs, kažkada esu matęs, bet dar seniau žaidžiantį ten, bet šio mačio nežiūrėjau su Lazio, bet rezultatas ten Kievo Verona 4-1, tai irgi labai nustebino, o kalbant apie šiaip Romą su Napoli, tai labai geras buvo mačas, labai geras, tikrai gero lygio ir tam tokiam gera tokia atmosfera, jautėsi, kad Napolis irgi pirmuosius taškus prarado, tai reikia pasakyti, kad Roma pirma kol kas sužaidė su jais lygiosim, prieš tai 8 mačius buvo Napolis iš eilės laimėję, toliau jie ten lieka lyderiai, dabar pavijo juos Milanas, bet šiaip geras mačas, tikrai daug ir momentų, ir prie vienų, ir prie kitų vartų, ten turėjo ir Osimenas fantastišką progą iš Napolio, pirmam kelinį Abrahamas neįmušė vienas prieš vieną iš esmės irgi ten išėjęs, tai galėjo ir vieni ir kiti pasižymėti, bet tikrai gražus mačas buvo ir taip pat neblogas mačas buvo ta tokia kovos galbūt prasme, kokybės galbūt truko abiems, Interos su Juves, Juve ten kažkiek išsigelbėjo antram kelinį, nors žaidė šiek tiek geriau antrą kelinį negu pirmą, galbūt Interos geriau, ten pabaigoja rungtynių 87 ar 88 minutę Dybala baudinį įmušė, bet toks baudinys mano akim truputį kreivokas. Juve per amžius ten traukė. Taip, bet po varo dabar tie baudiniai ir būna tokie, kad žaidybiniu metu, kai tu dinamikai žiūri, atrodo tas kontaktas ten kažkoks minimalus, o kai tu tą varą žiūri ir ten nu, tikrai matai, kad įspyrė į tą koją, bet kiek ten įspyrė, kiek ten lietė tą koją ir kiek tas įtakojo, tai labai sunku pasakyti ir dabar matom, kad ten truputį priliečia būdos aikštelį, iškart krenta, nueis į tą ekraną, pasižiūrės, nu kontaktas buvo, nu ir iš karto kaip ir tu apsidraudi, kad pažiūrėjai ir nelabai galėtų kažką ten teisėjui pasakyti, bet iš tos tokios dinamikos, tai man atrodo, ten baudinį buvo sušvilti truputį nesąmonį. Ir šiaip Italijos suprasinio čempionatas, na, žiūri tą lentelę, ten kokia matai jau dabar, matai kokia bus kova dėl tų vietų čempionų lygoje. Napolis su Milanu priekė dabar taip atrodo gana užtikrintai, bet ta pati Juve vėl jau įjungusi tą režimą, kaip ir Kelinis berods šnekėjo, kad sako, galėjo Ronaldo anksčiau išeiti, nes komandai teko, na, supras, kad netekom žvaigždės, tas pereinamasis laikotarpis, jeigu tai būtų prieš sezoną pasakyta, kad jis jau nebežais, jisai sako, kad, na, būtų geriau anksčiau pradėjo rodyti tą gerą žaidimą. Ir šiaip siūlau žiūrovom, kas nebingių futbolų šiais laikais dabar seriją galima žiūrėti legaliai. Setantos atsiradęs paketas, kur ten keli eurai mėnesių ir gali rinktis visus mačius Italijos, Ispanijos. Tik kai tokie futbolai prieinami, tai tik džiaugtis reikia. Bet čia šitą savaitę tai buvo iššūkis peržiūrėti viską, kas vyko sporte, nes tikrai... Kaip tik gerą perėjimą dabar darai, pakalbėsim trumpai, tiksliau tu pakalbėsi apie tai, ko aš mėgdavau kažkada ir nebemėgstu, bet daug žmonių, žinau, vis dar tai žiūri, o tu žiūri dar labiau, nes ir dirbi su tuo. Formulės vienas buvo etapas. Taip. Įdomus kažko įvyko. Sakyčiau, aš kad... apie tos labiau pasikytau, kur ten tik tos ratus suko ir kažką nugalėtojų paskelbė. Sakyčiau, kad toks iš šių metų galbūt vienas iš tokių silpnesnių etapų, kalbant apie tą intrigą, nors buvo jos, bet
bet pirmi keturi pilotai, kurie pradėjo ar ne po kvalifikacijos iš pirmų keturių pozicijų, visi tose pačiose pozicijose ir finišavo. Tai iš tikro pirmas įvykis šiemet, nes dažniausiai vis tiek kažkas keičiasi, bet bendraja ta prasme tai labai... Bet tai ne vieno lenkimo per visos rungtynės? Ne, lenkimų tai buvo, bet tiesiog visi kaip pradėjo tokiose pačiose pozicijose finišavo, lenkimai tai buvo, net ir pati pradžia jau įdomu tai, kad čempionato lyderiai Maksas Verstappenas ir Lewis Hamiltonas yra tie, kurie startavo iš pirmos eilės, Olandas iš pirmos pozicijos, Britas iš antros ir jau pirmam posakį Lewis Hamiltonas aplenkė Maksą Verstappeną, bet paskui ten taktikos labiau pagalba, nes trasa Jungtinėse Amerikos valstijose šiaip labai smagi, labai patinka patiems Formulės vienas gerbėjams ir patiems pilotams ten važiuoti ir buvo toks ir šou, ten ir Šakas atvežė taurę ten įteikė, po to atsistojo O'Neillas prie šitų Formulės vienas lenktynininkų, kurie, kaip žinom, dažniausiai visi yra nu, tokie nelabai aukšti, tai net ir ant podimo to užlipęs Lewis Hamiltonas buvo žemesnis už Šakilą O'Neillą. Tai iš tikrųjų ten amerikiečiai šau tokį padarė, bet šiaip 400 tūkstančių žmonių žiūrėjo. Čia tenai? Savaitgalį, taip. Per televiziją? Ne, per visas tris dienas 400 tūkstančių amerikiečių vat, Teksaso valstijoje susirinko, kur Teksaso valstijoje į COVID-ą spjaunama taip akivaizdžiai, ten nei kaukių, nei nieko išleido. Be galimybių paso į formulę. Oi, ten, man atrodo, svarbu, kad turėtum pistoletą, galbūt Teksase labiau turbūt čia visos galimybės atsidaro, galima pajokaujant tai pasakyti, bet šiaip tikrai čempionatas tai kosminis yra, lieka 5 turai, dabar Verstappenas 12 taškų pirmauja prieš Lewis'ą Hamiltoną ir 5 etapai. Tai nėra didelė persvara, taip? Nu, iš dalies nedidelė, iš dalies didelė, tai jeigu tarkim Maksas kažkur tai susidaužtų, tai už 12 taškų duodami už ketvirtą vietą. Tai, o koks skirtumas tarp pirmos antros? Tarp pirmos antros yra 7 taškai, už pirmą gaun 25, už antrą... Tai realiai 2 reikia laimėti ir tada tikrai pavienės. Taip. Bet dabar į Meksiką keliaus po 2 savaičių, Meksika kaip ir geresnė Red Bull'ams, bent jau taip yra spėjama trasa, plus Red Bull'o antras pilotas Čeko Perezas meksikietis, tai vėl daug palaikymo ir taip toliau. Tai spėjama, kad čia gali dar padidinti pranašumą, tai dabar ta kova labai tokia taps inirtinga ir manau, kad gali būti ir tokių avarijų, kas patinka tokiems, sakykime, mažiau galbūt Formulės vienas tikriems gerbėjams, bet labiau tokio bendrai to sporto prijaučiantiems, tai šiaip įdomu bus 5 paskutiniai etapai, Meksika, Brazilija, paskui bus Kataras, Saudo Arabija ir Jungtiniai Arabų Emiratai tokie naftininkai pasiėmė visą pabaigą. Jau matos, tikrai parduotas visą šiandien. Taip. Tai bus tikrai įdomu stebėti, ta kova šiemet labai įspūdinga ir visi turbūt Formulės vienas gerbėjai vienodai kalba, kad na, per pastaruosius 10 sezonų turbūt įdomiausias sezonas, tai tikrai, na, kas jeigu yra tokių, kur anksčiau stebėdavo, bet vat, nori sugrįžti, tai dabar turbūt pats geriausias laikas, nes ir galima Lietuvoje ir legaliai per Viaplay pažiūrėti, tai manau, kad tikrai gera proga. Na, pažiūrėsim, ar tavo reklamą kažkuo atves naujų žiūrovų, aš dar neplanuoju bent šiam sezone pradėti formulę žiūrėti, nes dar Viaplay'us nenusipirkęs. Tai nuo kito tikrai irgi apsimoka. Jo, reikia. Per kur čempionų lygą tada žiūri, ką? Čempionų lygą negaliu sakyti, eterį, per ką žiūriu. Prasideda. Nelegalės transliacijos ir visa kita. Gerai, Ervinas pradėjo nusišnekėti, dėkoju jam, tai buvo šiandien su manimi, dėkoju Mindaugui, kurio nebėras. Jum labiausiai dėkoju, prenumeruokit mūsų kanalą ir susitiksim kitą pirmadienį, kaip visada, likite, sveiki. Iki. Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Nevark su malkom. Įsigyk patogų dujinį šildymą Saurida Gas. Su InBank turėk dabar, mokėk vėliau. Registruokis nemokamai konsultacijai. Sportas, draugai ir geras maistas. Viskas, ko reikia geram laikui. Mus rasite prekybos centre Akropolis Vilniuje. O'Leary's – didžiausias sporto baras, boulingas ir restoranas. Tu gali žaisti futbolą, tu gali žaisti krepšinį, tenisą, bokso nieks nežaidžia. Tai nėra žaidimas. Eggis backing up Ava. Look at this, to the body and to the head, and then that left hook, and now he's running him down.